Nes aš toks būdavau, kur, nu žinot, irgi nemėgstu, kai kojines su tapkėm nešioja, nu viso šito. Bet aš dabar man koks skirtumas, man nėra skirtumų. Jūs galite nešiot, ką norite. Tu gali kaip nori, žinai kaip. Bet toks būdavo, ne, ten tėliko, ne, čili picos negalim valgyti. Nu žinai, toksai tarp visų, nes... Kategorizuoji kažkaip. Jo, bet visi yra visa bendra tokia tema, Vilniui, ir tai, kad tai yra tas ne, o tas yra taip, ir tu bandai irgi atitaikyti taip. Ir buvo, ko aš čia užsiminėjau? Ir man vieną kartą, senas, neminėsiu pavardės, senas humoristas, iš senos kartos, ėjo ir man sako, labas, Gedriukai, kaip tu, taip nuoširdžiai, nuoširdžiai. Aš galvoju, o jergutėlio, aš jo nelabai pažįstu, nu nenoriu čia, kad pažinoju, žinai kaip, nu, tiesiog. Bet ar čia iš, pavyzdžiui, baimės, ar iš... Aš nežinau, atsit krūtumas, toks iš Vilniaus, o jisai iš kaimo, tu žinai kaip. Ir aš nuėjau 5 sekundes ir aš galvojau, Giedriu, koks tu šūdas esi, šūdė tu, kas tu toks esi, žinai kaip. Paskui aš priėjau prie žmogaus, mes arbatos išgėrėm. Ten važinėti, tas Porsche'is visi čia. Aš irgi norėčiau važinėti, bet aš neturiu pinigų. Ir viskas, žinai kaip. Labai gražu man, kas ką nori, tą darykit. Šiaip, jeigu atsakyti klausimą, kas ką nori, tą darykit, kaip nori, taip daryk. Taip dainuokit, va taip dainuokit, va taip, rankykit, va taip. Kas ką nori, darykit, jebra. Tik visi, žinai kaip, nėra blogų, gerų dalykų. Kai tu sakai, pavyzdžiui, blogas filmas, kai nu, tas blogas, filmas neblogas, tau jisai blogas. Taip. Pats filmas taigi neblogas. O Livina sutiko, ne kažkai? Jis duoda sulčių, ne? Duoda sulčių ir pinigų duoda padengti. A ne? Taip. O tai faina, oho, kaip faina. Aš aišku daug peržiūrėjau dabar ir epizodų, ir podcastų prieš jau aš... Dar kitokią nuomonę susidariau savo kažkokį tai, bet aš labai laukiau, nes man, nu, tu ir labai šiltas, ir labai charizmatiškas, ir turi labai tokį subtilų humoro jausmą. Tuo pačiu, kiekvienoj tavo žinutėj, net ir humore, dažnai daug sąmoningumo. Tu kaip aktorius, teatre, vėlgi turi savo braižą, kuris man labai, nu, toks artimas. Net nežinau, kaip pasakyti čia, artimas toks... Nu, labai patinka. Tiesiog paprastai, man labai gerai, patinka. Gerai, gerai. Tu geriausiai gal pradėjai podcast'ą iš visų. Tokie buvo. Tai vat, čia vat yra žmonės, kurių labai labai laukiu susitikti vien dėl tos energetinės atmosferos. Nežinau, ar tu kartais būna, kad susitinki su žmogum ir tau labai faina. Aš tavęs nesusitikau, jau galvoju, bus faina, nes tu paskambinai. Ir sakai, su visko sutinku, viskas gerai važiuoja. Tai aišku, tai iš karto gali nuo pirmo atsakyti labą dieną ir viskas. Gali būti iš karto sakyti ne, žinai kaip. Bet vis tiek su kiekvienu žmogum galima susikalbėti ir man atrodo, žinai kaip, rasti taip kažkokį raktą ir vis tiek. Bet aišku, yra žmonių, kurių... Bet čia yra, matai, priklauso nuo ir ne nuo tavęs, ir ne nuo manęs. Tiesiog mes gali būti nesueinam. Nes tu kaip žmogus nesi nei geras, nei blogas, taip, ar ne? Ir, nu, ir sakau, aš visą laiką sakau tą, kad tu išeini į mišką ir tu esi niekas. Ane? Bet jeigu tu paspyrėjai voverę, nu, tu blogas. Paglostė ežį, nu, tu geras esi. Nu, visų mūsų veiksmų ir, pavyzdžiui, vienas žmogus su kitu žmogum negali gyventi. Ir tas žmogus gali sakyti, aš negaliu, sako, su juo net, nu, aš neįsivaizduoju, kaip galima su juo gyventi. O kitas su juo gyvena. Jis sako, nuostabus žmogus, tu neįsivaizduoji. Tiesiog mes turime ne tik, kad, nu, žinai, kaip aš šneku daugiau apie... Nu, artimesnius santykius ar kažkur, tai todėl turime stengtis labai, nu, tiesiog, žinai kaip. Aš irgi, mano žmona, aš irgi pradžioj buvo, kad, nu, ne, niekas nieko, dabar esam, nu, tiesiog. Geriausia, man atrodo, kad viskas dar bus, va, tik taip ir taip. O kartais būna, kad iš pradžių žmonės labai įsimylė, ar ne, wow, bet jie nesistengia po to, nes, nu, tada, nu, biški, užeina rūkas, rūkelis, toks debesiukai, tokie gražus, ir tada viskas būna, ir tada pradeda birėti. Tai sako, jūsų žmona pradžiai buvo tokių, kur labai reikėjo... Taip, taip, buvo tokių, kad nu, mes 6 metus gal tai skyrėmės, tai gyvenom, tai skyrėmės, okay, tai gyvenom. Čia bet mano nesubrendimas buvo, tiesiog. Jie jau buvo subrendusi, o aš dar nesubrendęs. Aš toksai fainas ir kad čia, nu ką čia dabar, toks žemėtis viso šito, bet tik paskui supratau. Bet būdavo tik, kad 1,5 metų ir aš, ar jeigu kelionės ar dar kažkur, tai aš noriu tik tam žmogui pasidalinti, kad man įvyktų. Nes aš supratau, kad man niekas neįvyksta, jeigu aš nepasidalinu su kitu žmogu. Aš jo atsimenu tą plaukimą, sakai, kad... Visus reikia... plaukimus, bet viskas. Viską, ne? Viskas. Jo, patys. Jeigu žiūrėk, aš atėjau pas tave šiandien, ar ne, mes pašnekėjom visą šitą, išgėrėm nuostabių sulčių, iš karto galiu pagirti labai gerą sultis. Aš tik pamačiau ir pasakiau tikrai, čia ne tai, kad tu manęs prašėjai, ar ne, ir aš sakau, labai geras produktas, tikrai. Jo.
Tai aš čia dabar galiu ir įsiterpti dar biškį, kad man gaila nutraukti tą mintį, bet jo, Levinas, ačiū labai, nuo šiol tapo mūsų rėmėjas ir labai skanios sultis ekologiškas, bet cukrų sveikos, mūsų čia podcastas sveikuoliškas dabar tampa ne, vietoj alaus į vyno taurės. Nu jo, vyno taurės labai skanu, tikrai. Va, tai yra už susitikimą tada. Jo. Kad daugiau būtų akimirkų pasidalinti su artimai žmonėm. Tai va, ir nu ką, ir žinai kaip toks, sakau, kad nu, tas pasidalinimas labai svarbus ir įvyksta, nu, nes vienas, kai gyveni, tau, nu, taip atsitinka, bet tik savo. Ir tai yra labai, nu, labai liūdna, žinokit. Sakau, aš esu tą poterį turėjęs, kad pasakau, kad aš guliu lovui, žiūriu televizorių, nuskrendu į Karibus, parplaukiu su laivu mėnesį ir vėl guliu namie. Buvo, nebuvo. Mhm. Bet jeigu tu grįžti į šeimą, pavyzdžiui, kur tavęs laukia, pavyzdžiui, vaikai, du, ir tu atsisėdęs vakare, pasakoji viską. Ir visa ta kelionė pradeda tikrai egzistuoti. Jo, visiškai suprantu, apskritai, man atrodo, mes neturėtume motivacijos daryti dalykus, tikriausiai, jeigu neturėtumėm su ko pasidalinti to žmonių bendrijos, kam daryti kažką. Tu liktum viena, nu, pasaulis, viskas, ir tu viena. Boring. Tai labai darytum podcastus, nu, aišku, nėra su ko, bet žinai, kaip, kažkokio režisierius gerai paklausti. Aš filmus ten darau tik tai, nu, tik tai ten savo. Tai man, aš apie save ir savo. Nu, tai sako, nieko žmonių pasaulyje nebūtų, darytum filmų, nieks nežiūrėtų. Nu, ne, muzikos, nu, muziką dar gal grotum pats, žinai kaip. Bet iš tikrųjų, sakau, vienas, jeigu liktum, ką tu darytum? Ką tu darytum? A galiu aš paklausti irgi tavęs? Ką aš daryčiau? Pirma, ieškočiau žmonių tikriausiai. Nu, tikrai galvočiau, okei, reikia ieškoti, kur jų yra. Nu, nes nežinau. Arba kreizi dalykus, kurių nedaryčiau šiaip prie žmonių, bėgiočiau nuogą, bet ar nežinau, ar čia man įdomu. Ne, toks, tada, nu, toks, žinai, toks, žinai, galvoju, kad tik pritemti kažką pasakyti. Taip, taip, nuogą išbėgti fainą stadionę. Nu, žinai, kad, koks nubėgsi. Nu, taip, o čia dabar, nu, bėgai, ir pati pasakytum. Ir ką, ir nieko, ir viskas. Nu jo, tai aš dar norėjau vis tiek pasiklausti apie tavo tas veiklas pradžioje, apie biškį karjeros klausimą. Aš žinau, kad tu darai nu, labai daug tokių keistų, nekeistų, labai daug įvairių skirtingų netgi dalykų. Jie kaip ir siejasi, bet yra skirtingi. Fotografija, vaikiškų filmukų įgarsinimas, teatras, kinas, vedimas, patefonai. O čia dabar šokiai, čia galėčiau vardinti ir vardinti, ar yra kažkokie dalykai, kurie yra tavo savirealizacija, o kiti yra tik tai vat, pinigai daugiau? Taip, tai be abejo. Televizija, teatras, žinokit, profesiniai mano dalykai, kurios yra profesija, aš iš profesijos uždirbu, tai yra mano darbas. Taip. Bet jisai labai skirtingas yra. Televizija, kinas ir teatras yra labai skirtingi dalykai. Tiesiog, nu, tai yra visiškai skirtingai, visi sako, ai, tu aktorius ir kine, tai yra visiškai skirtingi. Teatras yra sunkus darbas, reikalaujantis daug kraujo, ten, nu, tiesiog. Kinas retai, bet visiškai kitoks. Jis, man gal nubodokas kažkiek tai, bet rezultatas yra aiškus, labai, nu, matomas. Televizija yra pinigams, tikrai. Tai yra, bet tai, televizija irgi mano yra vaidmo, vaidmo. Bet tau vis tiek patinka, ar labiau įnipi kažką? Aš neįčiau, žinokit, tikrai, kad mane patiktų. Aš tiesiog, man yra, mano buvo toksai amžius, gal 36 prieš, nu, ne prieš, gal 10 metų aš buvau toksai labai gal, kad prie man televizijos yra, ne, žinot, visą šitą, kad tie žmonės man visi. Bet kai aš truputį subrendau jau ir supratau, kad nėra, nu, aš ne, žinot, tu pacituosi vieną dabar nesenai Dickenso knygą, pabaigiau Didieji lūkesčiai. Nu, labai graži knyga. Ir ten man labai daug, nu, man labai atsakė. Nes aš toks būdavau, kur, nu, žinot, irgi nemėgstu, kai kojinę su tapkėm nešioja, nu, viso šito. Bet aš, dabar man koks skirtumas, man nėra skirtumų. Jūs galite nešioti, ką norite. Tu gali kaip nori, žinai kaip. Bet toks būdo, ne, ten teliko, ne, čili picos negalim valgyti. Nu, žinai, toksai, tarp visų, nes... Kategorizuoji kažkaip. Jo, bet visi yra visa bendra tokia tema, Vilniuje. Ir tai, kad tai yra tas ne, o tas yra taip, ir tu bandai irgi atitaikyti tai. Mhm.
Ir galvoju, kom aš čia užsiminėjau. Ir man vieną kartą, senas, neminės pavadės, senas humoristas, iš senos kartos, ėjo ir man sako, labas, Gedriukai, kaip tu, taip nuoširdžiai, nuoširdžiai. O aš galvoju, o jergutėlio, aš jo nelabai pažįstu, nu nenoriu čia, kad pažinoti, žinai kaip, nu, tiesiog. Bet ar čia iš, pavyzdžiui, baimės, ar iš... Aš nežinau, atsitkrutumas, toks iš Vilniaus, o jisai iš kaimo, toks, žinai kaip... Ir aš nuėjau 5 sekundes ir aš galvoju, Giedriu, koks tu šūdas esi, šūdė tu, kas tu toks esi, žinai kaip. Paskui aš prie žmogaus mes arbatos išgėrėm. Ir po to laiko, ir va tam didieji lūkesčiai, ten yra berniukas, kuris grįžta pamiršęs savo labai labai gerą draugą, kuris augino jį. Nes jisai jau išvažiavęs į Londoną, labai tapęs džentelmenu, o jisai dar vis tiek kaimo žmogus. Bet tas kaimo žmogus jam dėjo, nu, pasakė tokį tekstą ir jisai sako, žinai, tas kaimo žmogus, man dabar nebesvarbu, kaip jis atrodo ir tie drabužiai, man nebesvarbus, kokie jis atrodo, tarsi mes susitiktume rojuje. Ir aš supratau, kad kai bus rojus, ar ne, taigi ten nebus ten, tu tas, aš tas, tu taip apsirengęs, ne tas, mes taip sakoma, ne, nu, kad ten bus viskas yra va taip. Bet tai pasidarykim čia tą patį, nu, ir viskas. Taigi paprastai, koks skirt. Mes labai daug kartai, žinai, telkiam, aš irgi toks būdau seniau, ten važinėja, čia tie su Porsche'ais, visu šiai. Aš irgi norėčiau važinėti, bet aš neturiu pinigų ir viskas, žinai kaip. Labai gražu man, kas ką nori, tą darykit, šiaip. Jeigu atsakyti klausimą, kas ką nori, tą darykit, kaip nori, taip daryk. Taip dainuokit, va taip dainuokit, va taip, trankykit, va taip. Kas ką nori, darykit, jebra, tik visi, žinai kaip, nėra blogų, gerų dalykų. Kai tu sakai, pavyzdžiui, blogas filmas, kai, nu, tas blogas, filmas neblogas, tau jisai blogas. Taip. Pats filmas taigi neblogas. Čia kaip sako, oi, čia tas kaip kičas arba menas koksai. Taip, bet kitam jis yra fantastika, taip, žinai kaip, niekasgi nepasakė, kaip turi būti. Na, sakyk, niekas nepasakė, kad kai mes gimėm, arba kažkas yra, kad metų gale, kaip per deklaracijas užpildom ir dar ateina žmogus. Šitas yra menas, šitas yra taip, šitas yra gerai, šitas blogai. Niekas mums nieko nepasakė. Patys nusprendžiam, 10 metų baigęs, jau tas yra blogai, tas gerai. Pasižiūrėk į savo senas nuotraukas ir suprasi, kad tuo metu galvoji, kad nu, tu labai gerai atrodė, ar ne? Ir tu labai gerai rūbai ir tavo šukuosina. Bambu, fantastika. Auskarą turėjau. Tai va, yra tokia fantastiška buvo šukuosinos, ne? Bet dabar juokingai truputį atrodo. Kad... tai va, bet ir sakau, televizija, jeigu nepatiktų, man faina, mes su Džiugu turim, mes seni draugai iš teatro. Man labai faina žmonės yra. Aš gal esu apvažiavęs virš 100 miestelių kaimelių. Aš esu turėjęs susitikimų nuo 300 žmonių iki 10 žmonių lauke. Yra Visagine atėję 5 žmonės. 4 buvo rusiškai, kur nieko lietuviškai nesuprato, ir vienas lietuvis buvo. Bet man labai faina su tais paprastais kaimo, ne kaimo, provincijos žmonėm susitikti ir tiesiog kalbėti. Žinai? Todėl tai yra vienas iš, kaip tu sakai, labai daug visokių veiklų. Aš smalsus esu. Fainai. Man labai patinka. Aš gyvenime smalsu, nes tu gyvenime, nu, tu gimsti ir tu reikia viską pabandyti. Bet ir tu atviras priimti, kad visaip yra, nu, vat gal ir taip įdomu, gal ir taip. Tai gali visai būti, bet niekas nepasakė, kaip turi būti. O kas pasakė, tu gali savo sakyti, ne, taip negali būti, bet tada tu suvaržai save, nėra laisvės, ne? Man labai patinka nuoširdumas, žinai kaip, aš atsimenu toks repą klausydavo ir repą, žinai, hip-hopą tokį, nu. Ir mano geriausias buvo draugas iš Kėdainių, o jis visą laiką mango klausė. Man mango sako, Giedriau, aš verkiu per mango. Ir man fantastika. Žinai kaip, nes, jo, kai paauglystė 16 metų esi, tai tu esi reperis ir reiveris. Ką tu reiveriai, ką reperiai, ten marozai, ne? Nu tai taip, bet kai tau 30 metų ir tu taip darai, nu tai jau kaip reitai yra visi šitas. Pavyzdžiui, aš tikinti žmogus, aš vaikštų į bažnyčią. Mano draugų yra, kurie, nu, iš juokės iš manęs, kurie visiškai ateistai yra. Bet yra mano draugai. Todėl, kad draugas neturi būti tas, kokiu aš norėčiau, kad jisai būtų. Mhm. Tu priėmi tokie visokie. Būna, kad draugystė, žinai kaip, nu, aš turiu draugų, kurio praradau, nes aš nebebuvau toks, koks aš jiems galėjau būti. Nu ir buvau. Gal aš keičiausi, žinai kaip, ar viskas. Bet sakoma, draugas neturi būti toks, koks tu nori, kad jis būtų. Jisai yra dėl to ir draugas, kad jis ir toks ir yra. Čia, žinai kaip, kaip ir vedybose. Mano žmona, nu, ne dėl to, kad yra... Dėl visų ir trūkumų jinai yra mano didžioji meilė ir žmona. Ne dėl to, kad integruota yra, bet ten yra visi, reiškia ir dėl trūkumų yra. Ir dėl visumos, ne tai, kad mes sakome, nu, jinai fantastiškai, jinai mane apgerbė, ten manęs vienas kitą supranta. Ne, mes ir pykstamės protingai.
Nes su kitu žmogu būčiau susipykęs ir būtum įsiskyrę. Bet jeigu su šitu žmogu, nes pyktis nu, neišvengiamai yra, ar ne? Nu tikrai, aš nežinau, kas nors gyveno, žinai kaip. Bet tai reiškia, ir pykčiai pas mus yra tokie, kur mes vienas kitam tinkam. O tas protingas pyktis, ką tau pavyzdį gali, aš žinau, kad jūs ten klausotės, pasideda telefonus, aš tau pilsiu, tai kokiu noriu dabar, tai, naujų ar tų pačių? Tų pačių, tą vieną išgeriam ir tada kitą. Čia žinok, jau vyrai ir pradarytų relakso, va, jeigu nori paragauti. Kokiu? Čia relaxing, davai su relaxing. Magniu. Davai detoksinė, relaxinė. čia šlakai išeis, visas bus atsipalaidavę. Paragiausiai skirtingų vis. Labai geras klausimas tavo. Ir atsakymo nėra, žinai, ar protingas pyktis. Šitas, nu, čia negali būti protingas pyktis. Nu, žinai, nu, labai du žodžiai tokie. Nu, taip, taip. Ne, tokie, kad protingi, bet svarbiausia išeiti. Bet pyktis gerai yra. Jo, pyktis yra gerai. Išeiti iš jo gerai yra. Nu, tiesiog. Ir, žinai, reikia jausti saiko visame, kiek jo laikyti. Nu, čia irgi mokslas, man atrodo, yra. Kaip visi tenai, yra knygos, man atrodo, kaip ten mylėti, žinai, kaip ten būti draugais ten per 10 dienų. 5 meilės kalbos. Jo, 5 meilės kalbos ten visų tų. Bet galėtų būti pykčio sistema, nu, kuri yra, nes aš jau žinau, ko nebenaudoti reikia, iš karto atsiprašyti negalima. Tikrai, nes jeigu atsiprašai žmoną, dar labiau pyksta, nes tu atsiprašai, nu, net nesužinoja situacijos ir tu net nesigaili dėl to, žinai kaip. Nu, toks fake atsiprašymas turim. Jo, bet tu turi stebėti žmogų. Tu turi stebėti žmogų, nes tai yra tavo partneris. Tas pats kaip ir teatre, tu turi stebėti partnerį, kaip jis elgiasi ir koks jis yra, koks jo būdas, koks jo charakteris. Ir tada tu stebi žmogų, šachmatus darai. Jinai dabar eis tom. Žinau, kad jinai stom. Jinai tada pasakys tą, ką, nu, žinai, tie patys visi kaip, o bet tai tu tada, ai tada, o tai ko tu nesakėjai, kad tada, tai ką tu nešiojais visą laiką šitą, taip nešiojais, tai ką dar sakyk, tai tu tada dar sakyk, kas buvo, tada gerai, ne, tai čia tik tiek, tai tas, žinai, tu visą tą sistemą žinai, bet iš jos išeiti, svarbiausia yra išėjimas, kad, nu, man taip visą laiką čia, aš taip pradėtų juoktis, nes aš suprantu, kad nu, mes vis tiek rytoj gyvensim. Nu, mes vis tiek rytoj gyvenim, nu, mums reikės gyventi, nu. Taip, dabar gerai, šitas, nu, momentas labai gerai, žinai, kaip toks biški apskrūdo, apdegė, nu, piragas biški apdegė, ne? Nu, bet mes jį valgyti turėsim, nu, ir viskas. Tokių biški suodžių, bet tas po to, ko, jeigu tu protingai išini, tu žinai jau žmogaus, nes jis buvo ką tik atviras, kažkokius vidinius dalykus, kurie skaudesni jam, ar ne? Tai po to būk geras. Nebedaryti. Žinok to ir, nu, žinai kaip, tau vis tiek kartais neišvengs to nebedaryti, bet stenkis to nedaryti. Jeigu tu žinai, kad, nes mes labai skirtingi, žinai kaip, man jeigu žmona kaso ranką, aš negaliu pakęsti. Jinai pradeda, sakau, baig nekasyk man, aš negaliu. O jei kasyti yra, nu, viskas. Tiesiog viskas. Ir mes labai skirtingi. Ir aš nekasau, bet aš žinau, kad žmogui labai patinka. Žinai kaip? Ir tada jinai man pradeda, baig nekasyk. Matai, mes labai skirtingi, bet va, tas kasimo momentas vakare jau jisai per pusę metų jau susidėjo. Kad ir vienam gerai, ir kitam gerai. O ne abiem blogai. Sunti, net tokiu, nu, net iki kasimo reikia suprasti. O tai kas, nu, pavyzdžiui, ar tu būni nu, kaip pasakyti, atviras, tai aišku būni, bet santykė kalbėsi su žmona apie jausmus arba draugais, nes nu vyram, žinai, vis tiek sunkiau yra ta tema, nu, aš ten atvira kaip lapas esu. O kaip tau būna, vat, išsakyt, kaip tu jautiesi, kaip sekasi? Jo, kažkaip, žinai, kuo toliau man mažiau reikia sakyti. Mano žmona labai pajaučia situaciją. Net taip, kas man patinka, ne, jo. Sako, jo, jis sako, nu, minčių skaitimus. Jo, jis sako, tu, nu, tiesiog, viskas gerai, aš sako, gerai, viskas gerai, tu matau suirzęs, žinai kaip, nu, tiesiog, viskas šitas, gerai, gerai. Jinai jau mato kažkokius dalykus ir per tą jos matymą aš suprantu, koks, nu, aš esu, dėl ko aš esu, dėl situacijos. Būna, kad kažkas aš nedarau, jinai sako, tau rytoj spektaklis, tas, dėl kurio aš labai jaudinus. Aišku, taip, tu sako, matau. A, sakau, jo, teisingai, aš kažkaip, vat, visiškai mintis matosi, kitur. Matosi, kaip jaudinės. Jaudinės, mintis kitur, jinai išneka, aš biškai neišgirstu.
Nes jeigu mano gera nuotaika, aš iš karto išgirstu. Jeigu rytoj išeiginė, aš iš karto žmoną išgirstu. Bet jeigu rytoj kažkoks didelis darbas, ne, ir neįmado tai. Ir tada gal biškin mažiau lenda, žinai, kaip, nu, kažkokio... Tai vat visas šitas, kad ten kiti sako, reikia labai dirbti. Ne darbas čia yra, kaip, čia yra... Malonumas. Ar malonumas, žinai, bet, žinai, kaip... Kaip dabar, va, iš 40 metų tu lankai burelius, ar ne? Nu, ten badmintonu dar kažko. Tai tau žiauri faina. Nu, žinai, kaip, nu, žiauri faina. Nors laikia labai daug dirbti, sportuoti ten kažką, bet tau labai faina, ar ne? Tai ir čia toks. Nu, aš nesakau, kad šeima yra burelis, bet kurį reikia lankyti, nes kiti, nu, nebenori lankyti būna. Nu, tikrai. Kiti susirado kitą burelį. Žinai, kaip. Nu, būna. Nes vaikystėje tai visą laiką burelių, nu, tu lankydavai, bet jeigu tas treneris sako, ai, šiandien kebra treniruotis nebus, kai yeah! Nu, tu bėgi namo, žinai, kaip gerai, nebuvo šiandien trešas. O dabar, jeigu treneris sako, nu, jau anksčiau baigsim. Palauk trenerį, davai ilgiau. Nu, tu nori ilgiau, žinai, kaip burelį būti. Tai sakau, faina, kad aš burelius lankau, man žmona sudeda ten visos tos rūbusi. Jau, kas tau yra svarbiausia vat, santykyje? Kas, nu, kas tau meilė patinka? Ir viskas, paprastas dalykas. Tai kas tas meilė? Kokie gestai tau yra svarbiausia? Jo, aš esu tiek daug priešnekėjęs, man irgi reikės podcastus peržiūrėti apie save, kas aš esu, nebežinau. Bet... žinai, man aš žmona, man atrodo, tai pasakė. Žinai, tai vieni sako, meilė yra svarbu ten pasitikėjimas, ne? Kitas ten pagarba kitam, ne? Ne, meilė yra meilė ir viskas, hebra. Meilė yra meilė. Jokių pagarba ten visi šitie yra daugam. Ir šiaip tai turi būti normalus žmogus. Su kitais žmonėm. Normalus žmogus, taip. Nu, tai nereiškia, kad aš visus myliu. Žinai, šiaip tu turi pagarbiai elgtis net su savo priešu. Nu, žinai, net nemėgstamu žmogum, tu vis tiek turi pagarbėti, nes tu esi žmogus. O meilė yra meilė ir viskas. Tai žinai, kaip yra, nu, ten, nu, skausmas yra skausmas. Nu, žinai, kaip, nu, tikrai. Jūs negalima tai paimti ir supaprastinti, kad iki to, kad meilė tai, kai mes ten atnešam kavos, žinai, tokių kukų bananą, nu, nu, tikrai. Meilė yra meilė, o jeigu jis nėra, tai ir nėra viskas. Jinai, nu, dėl to jinai ir yra, taip, atskiras žodis. Jeigu nebūtų to atskiras žodžio ir to jausmas, tai yra jausmas, nu, yra jausmas, nu, žinai, kaip, nu, mama, nu, myli, nu, tai dėl ko jinai myli, ne dėl nieko, nu, šiaip jinai myli. Ašgi myliu mano mamą, ne dėl to, kad jinai mane ten pagimdė, nu, ne, šiaip aš myliu, bet jinai man gint, broli. Nebendrau, gali nebendrauti, bet tu jį myli, kaip, nu, bet toks yra, ne, čia tas viduj. Nes jeigu jo neteks, viskas bus, nu, tiesiog. Tai ir tas pats atitinka su to kitu šeimos nariu, kuris tampa irgi tavo šeimos narys. Nes jisai bus tas, kuris... apie kurį galvosi, žinai, kaip... Nu, aš kažkada sakiau, kad apie mamą, žinai, kad, nu, aš visą laiką galvau, kad aš esu svarbiausias mamai ir mamos, mano mamos gyvenimas esu aš ir mama ir mes šita šeima, ne? Bet mamagi turėjo savo šeimą ir jos gyvenimas yra dar kitas. Ir aš nesu pagrindinis čia. Ir labai gaila tai suvokti, tu turi suvokti, labai skauda. Bet nes tu galvoji, kad visas pasaulis yra mes. Ne. Kai aš bus vaikų, mano žmona yra, ir čia yra mano pasaulis, ne? Ir ten yra mano mamos pasaulis tas visas. Nes mano mama kartais guli ir sako, verkia, sako, kas yra, sako, aš labai noriu pas mamą. Ir tu supranti, aš nieko nežinau tenai. Aš nemačiau. O ten yra atskiras pasaulis, kurie, nu, aš net nedalyvavau tenai iš vis jokiam, kai nebuvo maža. Kaip jinai augo, mokėsi, visą šitą gyveno, ženės. Ašgi nemačiau to nieko šito ir aš galvoju, kad ne tik mūsų žydas yra, ne, dar yra tas. Ir mama būna dažnai ten. O tai man čia daug pat minčių kyla ir į vieną pusę, ir į kitą. Viena mintis kyla apie tai, kad, nu, tarkim, aš šeimoj labai labai, pasakyti, augau su mama. Taip, nu, taip. Vat, galbūt mes turim panašią tokią kažkiek istoriją, ne, kaip suprantu, iš tavo nedaug giliai žinau, bet tai aš nuo 5 metų gyvenau su mama ir tik dabar mano tėtis atsirado mano gyvenime. Užaugus. Tai man atrodo, kad aš turiu kažkokį tai panašų jausmą, ką turi irgi žmonės, kurie irgi turėjo, galbūt, gyvenimo be tėčio, jį figuravo mažiau tėtis,
Ir kažkaip man patinka tie žmonės su Rolando situacija, irgi Mackevičius buvo, mm-hmm. kad jisai irgi gan jaunas neturėjo. Mm-hmm. Ir tas ryšys su mama. Ir ką aš norėjau pasakyti, kad aš labai prisimdavau daug atsakomybės už visą šeimą namuose. Mm-hmm. Nes mano mama dar ten kitos situacijos, depresija sirgo ir reikėjo labiau pasirūpinti sese. Nu, toks, tai man įdomu yra, kaip tau palietė va, tas toks vaikystės tėčio, nu, ta, nu, 8 metų, ar ne? Jo, aš norėjau, labai būtų įdomus gyvenimas, nu, tu visą laiką matai žmoną, žinai, jinai turi tėtį, mamą, žinai, kaip jie gyveno ir ten tu girdi, kad bet tėtis pasakė, ten tą mamą pasakė, bet tėtis pasakė ir tu to neturėjai. Nu, žinai, kaip tu ne... Pas tave yra kita programa buvo. Nu, tokia, nu, kažkaip, ar jinai, žinai, kaip, nu, kaip sako, aš nežinau, nu, nepilna programa. Nu, tikrai, nu, tu užsisakėjai, bet nepilna programa, žinai, kaip ne viskas įeina. Ne viskas įskaičiuota buvo. Uh-huh. Bet tu gyveni, aišku, to. Ir, nu, tu tada gyveni tokiam, nu, tokioj formoj, ar ne? Kaip būtų su tėčiu, aš nežinau. Kaip būtų buvę. Būtų, aišku, visai kitoks, aš būčiau kitoks žmogus gal užaugęs, žinai, visai šitą. Bet ten tai buvo mano brolis, mano aš turėjau vyresnį brolį, tas, kuris irgi prisiemė kažkokį vaidmenį. Kai va, tu prisiemi irgi kažkokį, ar ne, tai va, mano brolis prisiemė tą vaidmenį, kad jisai vis tik mane prižiūrėjo. Jisai man, ten duodavo pinigų, aišku, jis vyresnis, nu, žinai, ten 7, 19, 20, 21 metai, kur pats neką čia prižiūrėsi 11 metai, žinai, niekas įdomus. Taip, mama tuo metu iš vis nebuvo namie, jinai dirbo, jos nemačiau. Mes tiesiog šeimos iš vis nebuvo, nu, kaip ir sakyti. Mhm. Žinai, kaip tokios... Mama labai sunkiai dirbo tam, kad mes vaikai būtume. Bet po to... Ir tu galvoji, žinai, kaip... Vat buvo prarasta, ar ne? O niekas nebuvo prarasta. Tiesiog buvo toks momentas. Tokie metai, jie turėjo praeiti, nes jie buvo sunkus ir mes turėjome tai praeiti. Tai buvo, aišku, 96-95 metai, kurie buvo labai sunkus iš vis Lietuvoje. Tiesiog tai buvo džunglės. Aš atsimenu, eidavau namo iš kiemo į kitą, į namus, kur aš bėgdavau, mes su draugu bėgdavom, kad tik negaut mušti. Bet iš 4 kartų vieną visi kartų gaudavo, nu, pizduliai, kaip sakydavo. Draugą visą laiką gaudydavau, nes mes buvom tokie neformalai, nu, tokie plačiom kelniam, žinai, ilgais plaukais, tai visą laiką gaudavom mušti. Ir va, supranti, kad lyg tai buvo tas, lyg tai nebuvo, bet buvo, reiškia, taip visi turėjo būti užsiemę tam, kad dabar mes esame tikra šeima. Labai gera šeima, nu tiesiog mes, nu, mes labai stipriai vienas kitą jaučiam, žinai, kaip aš tiesiog mamą gal kokį vat 10 metų taip, nu, stipriai jaučiu, žinai, kaip, nu, mes su mama kiekvieną dieną šnekam telefonu. Seniau tai kas, nu, būdavo, žinai, bet man svarbu yra paskambinti mamai į dieną, vieną taip, bet du kartus būtinai. Nes tik užsėdys, kai, oi, neskambinau mamai. Jurgutė, tai čia, žinai, kaip. Ir tu šneki, tu kažką šneki, bet man labai svarbu tai yra. Nu, aš galvoju, kad tai yra vienas svarbiausių dalykų. Ne tai, kad išgerti kavos ten ar kažkur šiandien, žinai kaip. Nes tai yra, nu, 5 minučių reikalas. Nu, aš šiaip visiems jauniems žmonėms sakau ten. Hebra, tai yra 5 minutės. Jo. Mamai tai yra fantastika, ar ne? Jeigu mama sulaukia. Mamai dovana. Nu, tai didžiulė, kiekvieną dieną. Nes jinai iškart sako, oi, tai kaip tik norėjau skambinti, kaip čia mes taip sutapom. Žinai, kaip, nu, geras, va čia mes taip, matai, kokie panašus. Ir sakau visiems, kebra, jūs telefonę šūdą pražiūrit, nu, valandą, dvi, tris. Geriausia mano žmona rūpužė. Ten išmetė tą vyklį report, skudu parodyt, nu, kiek tu, 5 minutės. Telefonė. Man tokia gėda, aš ten 3 valandas. Nu, žiūri, kai morkas pjaustė ten, žinai, kaip. Nu, tokia, nu, žiūri, ir save pagauni, morkas pjaustė ten kažkur. Kažkur ten toksai, kur ten viską daiktus deda ir juos sutraiško ir tu žiūri 10 minučių. Aš, tiesiog jaučiu, kad aš per daug skrolinu, man energija švaistos. Aš nebemoku ramybėj būti, tai man čia skamba tas, kad... Ne, tai yra, aš paskaičiavau, žinai kiek yra? Jeigu 3 valandos į dieną, į mėnesį 90 valandų, 4 paros į mėnesį, a ne? Tai metus 48 paros, beveik 1,5 mėnesio metus, tu skrolini, ne, jeigu po 3 valandas. Tai yra 1,5 mėnesio metus. Per 10 metų, 1,5 metų. Ir tu sakai, aš neturiu laiko. Sakai, sakau, kad bėgamas, neturiu laiko. Kiti skrolina po daugiau, po 5 valandas. Tai tu įsivaizduok, nu, ten 3 metus, per 10 metų, beveik 1/3 savo gyvenimo, tu praskrolini. Tai, na, šikt. Ne, taip, nu, biškai, nu, kuku.
Riboti. Na, žinai, čia mes irgi, tu irgi kažkur sakai, kad čia visai yra gerų dalykų tenai tam internete, bet tiesiog tas visur ir kiekis matyt, kiek skiri gyvam žmogui. Nu jo, bet kiek tų gerų dalykų ten, nu, žinai, kaip 5 valandos gerų dalykų yra. Nu, kėba, nu, nemeluokim savo. Vau, kaip, nu, taip, bet tu, bum, bum. Bet, nu, žinai, kaip mes visi žinom, kad nesveika ten, nu, parūkyti ten dar kažko, bet visi rūko, visi žino, kad šitie nesveika, jie visi daro, nu, žmogus toks yra, jam sakyk nesakęs. Jam gint sakyk nesakęs, kad, nu, aš nežinau, žinai kaip. Bet, bet tai vas, ko mama tai yra, mama yra svarbiausias dalykas gyvenime, tiesiog. O tai kokias, nu, tu išmokai savybės, tarkim, iš mamos tiek geras, tiek blogas, ar iš, nu, bendrai tos tėvų patirties, ką tu jauti, ką tau davė. Nes jis tiek, nu, kaip ir sakėjai, nebūtum čia, kuris... Taip, mano mama išmokė nesiskūsti. Mano mamai 78 metai, jinai niekada nesiskundžia, kad yra blogas, jis sakė. Geresnį gyvenimą net nesitikėjo, kad taip galės gyventi gyvenimą. Savo pozityvumus, o ne? Sakiau, fantastiška pensija, sako. Sakau, aš dar sumažinčiau tas pensijas ir duočiau jaunimui, kurie, nu, sunkiai, jauni šeima, jauna šeima, kad įsikurti, sako. Mano mama labai sveiko proto, tiesiog, nu, mano žmona, kaip sako, tiesiog yra 78 metų, jinai nesėdė ten, kur babulės ir ten, žinai, kaip tebe. Nieko nesiskundi, niekamai, viskas yra fantastika. Jinai žiūri tik futbolo krepšinį ir jinai tiesiog pozityvumo, išlaikymo ir visada pasipuošti. Ir gerai atrodyti. Pavyzdžiui, jeigu mes vainam valgyti kavinę, jinai visą laiką pasipuoš, užsidės karelę, visą laiką gražiai atrodys. Ir skonis labai geras ir tiesiog užsidėsime perlus. Žinai kaip, nu, reikia perlas dėvėti. Nors gyveni ten 9 aukštį, ketvirtam aukštė. Čia gal ir vertinimas tada yra toksai visko, kiekvieno momento, jeigu tu eini pasipuošęs. Reikia oriai gyventi, nu, tavo senatvė, žinai kaip, nu, nereikia pasiduoti senatvė, senatvė yra gražus momentas. Ne kiekvienas sulaukia senatvės, hebra, tai yra laimėjimas. Visi galvoja, kad senatvė yra pralošimas, tai yra pergalė. Jeigu tu sulaukiai senatvės, tai reiškia, tu laimėjai. Tu nemirė anksčiau, nenusivažiavai ir jeigu tu dar vaikšti senas, gali nueiti į kavinę ledų suolį, užsidėti perlus, tai čia yra vienas didžiausių laimėjimų. Kaip sakė ten vienas labai geras toks šodesus, sako, visi labai pergyvena, kad jaunystė baigys. Ar ne? Nu, jaunystė baigys. Jeigu reikia pergyventi, kad senatvė nesibaigtų. Nes jeigu senatvė baigsis, bus viso gero. Ir senatvė, mano mama, o taip, jinai dabar nebegali pažiūrėti, bet važiuodavo 75 metų į Angliją, į gėlių parodas, į gėlę svarbiausia. Mano mama yra ta žmogus, kuris prie 9 aukščio jau 40, aš nežinau, metų, visą laiką sodina gėlės. Už savo pinigus. Visą laiką sodina gėlės tam, kad būtų gražu. Ir kai kiti sako, o kam čia reikia? Aš sako, taigi bus gražiau. Tiesiog bus gražiau. Ir žmogus, kuris visą laiką nutilės. Man labai patinka. Ką todėl... turiu menį nutilės? Na, jeigu yra kažkas, tai viso šito galima pasakyti, bet mama nutilės. Nu, žinai, kaip, tiesiog taktiškai. Nu, nepasakys kažkokio tokių kalbų. Tai yra, nu, žinai, kaip, kartais, nu, kartais iš... kaip, nu, kartais tau išmeta, žinai, kaip smegenis ir tu gali pasakyti, bet kaip sako, reikia iki 10 suskaičiuoti. Ir aš matau mama, kaip suskaičiuoja. Žinai, kaip, bet sakau, taip, taip laviruoti gyvenime, reiškia taip suprasti. Mano mama turi, aš... Jeigu aš galėsiu, aš jums atsiųsiu ir jūs galėsite įdėti tą laišką. Jono Meko laiškas yra. Mano mama turi įsikirpus ar persirašius Jono Meko laišką, kuris sakė, jei gražiausias tekstas ten yra. Nu, tiesiog yra vienas gražiausias. Ir kai aš perskaičiu, aš tada supratau, kas yra mama. Tiesiog kokios jūs mintis, sako, čia yra mano vienas prie vieno. Jono Meko. Tai, nu, aš supratau, apie ką mama ir yra. Ne, kaip. Koks tiesiog. Požiūris? Jo, koks požiūris yra gyvenimo. Tiesiog. Gyvenimą reikia gerbti. Supratau. Žinai, kaip senas žmogus, neturi draugą. Tas draugas ateina, jie žaidžia kortom. Geria 2 kartus į dieną kavą. Ir eina ledų suvalgyti kažkur. Tai. Žinai, kaip? Mėgaujus. Mano mama mėgsta į gerus restoranus, kai aš esu nuvedu. Kad, nu, ta, mėgsta paskui pasigirti. Žinai, kaip, bet sakau, nu, oriai nugyventi. Tiesiog. Žinai, tiesiog išeiti į miestą. Aš labai būdavo sekmadieniais graži tokia tradicija Vilniuje, kad buvo nemokamai kava seniorams.
Mes dabar labai, žinai, kaip daug vaikams, ten, kad tik vaikams viskas užkišti, ne? Mes pamirštam žmonės, kurie dirbo 40 metų, žinai, kaip sunkiai dirbo, dėl mūsų dirbo, iš tikrųjų, dėl mokesčių sumokėjo tam, kad kažkas tai būtų, įsivažiuotų ar net. Tai tu žmonės pamiršk, kurie neišeina į lauką ir jie neturi galimybės. Tas yra labai skaudu, kai tu tiek prabūni ir tu negali išeiti, kažko negali nusipirkti pyragaičio, žinai, kaip viso šito. Bet yra kita pusė, kurie labai gaili. Turi, bet gaili. Žinai, kaip, nu, neleidžia savo. Reikia leisti savo gyventi. Mano mama leidžia visada, jeigu nori nusipirkti kažką skanaus. Reikia visą gyvenimą taip daryti. Visą gyvenimą, jeigu tu nori kažko skanaus, nusipirk ir suvalgyk tą pyragaitį už kampo užėjęs ir viskas. Mhm. O buvo dar kažkokių savybių, kurios tau galbūt kenkia? Nu, ten, tarkim, aš tai vat, išmokau iš mamos, mano mama labai, bet tavo mama, kaip suprantu, jinai nepasakydavo, bet mano mama nepasakydavo, bet dar ir save kaltint pradėdavo, nu, dėl visko, kad kitų, žinai, emocijas prisiimdavo už... Ne, mama nekaltintų. Buvo tokių, kad aš, mama gal man mažai dėmesio skyrė, bet buvo toks metas, kai tėvo nėra ir mama turi vieną dirbti, žinai, to dėmesio labai ir ten vienas baigė mokyklą, kitas pradėjo, tai, žinai, mama ten ir, nu, negali ten kaltinti, žinai, kažkokį dabar. Bet taip, kad mamos, ne, matai, kažkaip sakau, labai viskas buvo, žinai, sakau, mama, eisi susirinkimą, mama, sakau, ne, sakau, ką aš ten veiksiu, sakau, tai tu papasakok apie save. Sakau, nu, tas gerai sekas, tai tas sakos, nu, tai ir viskas, sako, nu, man viskas aišku, tai ko dar norit jūs su manęs, iš žmogų, žinai, pavargęs. Mano mama įdėdavo man pinigų, kad aš vokčiau. Įdėdavo pinigų, kad? Taip, kad aš pavokčiau. Nes jinai žinojo, kad aš vagiu iš kišenės pinigų, tai jinai visą laiką grįždavo namo įdėdavo geležinių. Į geležinių daug įdėdavo. Bet sako, man patikdavo, kad tu ėmėjai mažesnę dalį. Nu, ten, žinai kaip, aš ne visus pagrėbdavau. Yra tau pasakęs tą? Taip. Gerai. Sako, ašgi žinojau visada. O aš pažiūriu, mama, visą laiką pas mama geležinių daug. Nu, žinai, ir ten daug, ir tu paėmė du litus, ten dar, ten du litus. O mama įdėdavo. Okay. Todėl, kad nebūtų to, kad mama pavargus, tu ateinys, kai mamai daug pinigų. Mama, kam reikia? Man reikia kam? Nu, gal cigaretėm kokiam ar dar kažkam. Ne, ir sakau, nu, ten tą pirk noriu, ten tą. Nu, sako, tada tu pradedi meluoti. Ane? Tada aš atsijyti irgi nesuprantu. Ir mes žaidžiam šitą žaidimą. Mm. Ir tu sakai, kiek reikia? Keturių. Nu, kiek tu prašai, ašgi negaliu duoti, nes mama reikia gi mažiau duoti. Tada tas susierzinės, nes nu, yra tokios, nu, tokios yra taisyklės, nu, šiaip pagal viską. Tai sako, kam mums viso šito reikia? Jeigu žinau, kad tu pasiėmė šį, tai ir viskas. Mm. Tai labai paprasta. Bet aš dabar klausausi to tavo istorijų ir galvoju, kaip tu išmokai taip pat pasakoti istorijas? Ar tu tiesiog turi tiek daug įdomių istorijų, ar kažkaip ugdei tą įgūdį pasakoti? Na, nes neatsistemiu kiekvienam sakiny. Kažkokia kūrybinė istorija. Argi. Aš esu laimėjęs pasakorių konkursą. Tai... Mokykloje ar čia dar kažkas? Buvo tarp miestinės. Tai jau jaunas. Jo, jaunas buvo pasakorių konkursą, ten laimėjau. Tai... Ne, kažkaip, žinai, kaip pasakoti istorijas. Žinai, kaip, pavyzdžiui, nu, tikrai ištraukiu kartais istorijas va tokias, ane, ir kaip tu jas pats sudėlioji iš savo šiandieninės pozicijos, iš savo nu, šiandieninio bliūdo, kuriame aš nu, plūduriuoju, ir su savo vertybėm, ir tą istoriją pasižiūri ir pasirodo, kad jinai visai įdomi. Žinai kaip, prieš 15 metų gal ta istorija nebūtų man visai įdomi ir sakyčiau, nu, ką buvo, tai buvo, ne? Mhm. Todėl, kad nevertinau jos. Todėl, kad nepastebėjau ją kažkokių tai tokių dalykų, kuriuos aš dabar turiu. Tai todėl kartais, žinai, kartais atrodančios paprastos istorijos, kaip tu praeini gatvė ir susitinki nu, vieną pažįstamą, kitą pažįstamą, ar ne? Po metų tu supranti, kad man ta diena buvo, nu, šiaip jinai labai parodė daug apie mane. Nu, pavyzdžiui, aš einu Gedimino prospektu, ar ne? Susitikau Juozą Budraitį, aktorių. Pasisveikinau, ar ne? Kažką persimetėm žodžiais. Smagu, gražios dienos, ar ne? Ir einu toliau Gedimino prospektu. Susitinku tokie Eligijų Butkų. Mes su juo daug laiko praleidom 23-25 metų studijuodami. Jis yra dabar Čiurlionio meno mokyklos baleto skyriaus direktorius.
Ne? Nu ir aš einu toliau. Ir dar kažką ten susitinku. Ir aš susitinku, bet tu prieš 23 metų aš tam Gedimino prospektą tai eidavau, subūtum, gerdavau ten kažką. Iki Budraičio man būdavo šviesmečiai, žinai, kaip, nu, toks sektoriukas kažką dar ten, toks fainas atsieit viską šit. Ir aš dabar tome Gedimino prospektu, kad aš praeidamas, jeigu rašytum knygoj, ir skaitytum dabar, ne, nu, apie kažkokį aktorių. Oi, ten rudens ta krentant lapams, vaikščiu Gedimino prospektu, tik tau Juozą Budraitį, pasikalbėjom, viens kitam gerai. Susitikau baleto teatro direktorių, nu, ten baleto mokyklos direktorių, ir atrodo, nu, toksai, ką, tu važinas žmogus, žinai, kaip, nu, tiesiog. Ir tu supratau, kad mano va, juk, nu, aš atsidūriau čia, nu, Gedimino prospekte, bet kitokiam, nu, kad aš jau su Juozu Budraičiu pasisveikinu. Žinai, kaip mano kaip profesija. Kitam gyvenime, kitam lygiai, nežinau. Nu, kaip, jo, negaliskit, kad tai yra kitas jo lygis, bet žinai, kaip, nu, tiesiog kur tavo gal kažkokios svajonės buvo, ar ne? Ir kaip viskas pasikeitė, mes buvom draugai. Dabar jis, pavyzdžiui, mano ten draugas, baleto meno vadovas. Žinai, kaip operos baleto teatro meno vadovas. Nu, choreografas garsiausias Lietuvoje, vienas geriausias iš viso Europoje, gal, žinai, kaip. Bet mes buvom 23 metų, tai mes čilis sėdėdom pico, jalo gerdom ir viskas, mes būdom nu tokie, va, bet ir pum, bet kaip, bet tada aš supratau, kad kažkas atsitiko gyvenime pas mus, žinai kaip, nu, tik to man reikėjo to praėjimo gatvės, ne tai, kad kažkokius apdovanojimus gauti, ne, ir tau pasakė kažkas, jūs čia nusipelnėt, ne, tik tai tuo metu, paspausdami viens kitam ranką, supratau, kad įvyko, nu, jau įvyko gyvenime toks kitas, nu, kažkoks etapas, ar ne, kad, nu, kad kažkiek tai buvo pasiekta kažko tai, žinai kaip. Bet tai per, nu, vis tiek tai neįvyko kažkokiu vienu metu. Ne. Per visą taip kaupiu, kad taip. Vieną kartą vienas, sustoji atsižvelgti. Taip, bet vienas tas nėra, nu, kad tu atsisuktum ir suprastum, tai kartais reikia tik gatvę praeiti. Mhm. Tau nereikia, žinai, kaip, kad suprastum ten nueiti piligrimo kelio ir suprasti, va, aš jau tapau, ar suvaidinti Hamletą, kad, nu, kad suvaidinau Hamletą ir aš jau tapau aktu. Ne tame tu supranti tai, ap kas tu esi. Dabar, žinai kaip, kartais, nu, kas tu esi, gali suprasti šiaip medžiai krenta. Kaip aš supratau, kad aš subrendau, tai aš, kai sėdėjau ir žiūrėjau, kad kaštonai, man žiauriai gražus. Ir aš galvoju, jergutėlio, kokie gražus kaštonai. Ar gali būti kas gražiau? Nes niekada nežiūrėdavau kaštonus, bet supratau, kad aš jau subrendau, man 40 metų. Tai kaip ir kaip aš aktorium pasakiau, kad aš tapau, pas Laucių, tai ta Laucių parade filmuodamasis. Todėl, kad aš sėdėjau prie vieno ant vieno solelio su Kostu Smoriginu, aš, Juozas Budraitis ir Petkevičius. Trys garsiausi Lietuvos aktoriai grandai. Tiesiog. Ir tu sėdėjai su vienu soliuku, su jais ir šneki kaip savas su savo, lygi su lygiu. Skaitai, žvengi, naktį trečią nakties. Ir aš supratau, kur aš atsidūriau. Žinai kaip, ne tai, kad filme dideliam ekrane, ne. Va, ant šito soliuko, jeigu aš esu trečią valandą nakties šneka su manim, ir aš neku, kaip lyg tai net pasakodamas, o kaip anksčiau buvo, žinai, ten tokia, viskas įvyko, hebrytė, fantastika, nu tiesiog reikia soliuko, o ne kažkokio įrodymo, ar ten, žinai, apdovanojimo. Diplomo. Jo, diplomo apdovanojimo, nu, kad didžiulio ekrano tave rodo per stambių planų ir sakai, nu va, aš jau aktorius, ne, reikia va, soliuko, žmogiškų dalykų reikia. Reikia žmogiškų dalykų, žmonių reikia, nes tik tai žmonės tave pripažins. Žmonės tik pasakys, ar tu talentingas. Tu negali sėdėti namie ir sakyti, kaip sakau, vienas, liktum pasaulyje, ne, labai grojas, nu, nei tu talentingas, ką tu žinai, ar tu talentingas, ar tu čia gerai groji, ar ne. Bet žmonės sako, nu ką tu. Teatre mato žmonės, sako, nu man va. Bet jeigu žmonės, nu, žinai, kaip pasakytų ne, ir tugi nepasikeiti, nu, žinai, kaip, nu, kad tu talentingas, jie pasako. Bet va, pavyzdžiui, yra žmonių daug, nu yra tikrai nemažai žmonių, kurie vat, galvoja, gyvenime, nu, jaučiasi nepakankamai laimingai, nes galvoja, kad aš dar nepakankamai pasiekiau. Arba nepakankamai padariau, gal neįsipildžiau kažko, neįsipildžiau. Ir tai, žinai, va, tas galbūt net, net kas aš esu, va, kaip tu sakai, kad supratai. Tai ar tavo dabartinė momente yra toks, kad dar galvoju, nepasiekiau, ko norėjau, ar ką dar turi kažkokių? Vaikų, viskas. Vaikų. Paprastas dalykas, čia yra vaikų. Profesiniam dalyke, aš nežinau, kaip, aš niekada niekur nesiekiau. Aš nebuvo tai, kad įstoti, žinai kaip, neturėjau niekada plano, kad nu, kažkokio stosiu ir būsiu geriausias aktorius. Geriausio aktorių niekada tu nebūsi, nes nėra geriausio aktoriaus. Nes visiems mes aktorius yra skirtingas. Man tas geriausias, tam tas geriausias, tam tas geriausias. Bet ar tu bent turėjai viziją? Neturėjau jokios vizijos nieko. Aš galvau, būsiu aktorius, nu ir gerai. Bet taip atėjo, nu, vat, mokysi mokykloje ir kaip, nu,
Tai visi sakydavo, būsi aktorius. Aš tai galvodavau, gal, nu, gal stosiu, bet aš nei ten žiūrėjau to teatro. Visi atėjo ten tokių Dostojevskių priskaitę, su gitarą groja Brūžas, ten jau dainas, ten visi šitą. Aš atėjau šokį, įstojau, aš baletą, 6 metų šokau, ašgi niekad gyvenime prieš tai nešokęs. Šokau šiuolaikinį šokį ir baletą, ašgi, nu, ašgi padėsdė. Įėjimą prastovėjau 2 metus prieš tai Siemkas pravalgiau. Ir tada atėjau į baletą šokau 6 metus. Aš grįžau Hebra, sakau, ką darai, baletą šokau. Sakau, Siemkas valgydavau. Tai palauk, baletas buvo prieš aktorystę? Ne, ne. Aš baigęs šokį esu. Aš aktorystė tai buvo disciplina, akinau, tokia buvo. Bet šiaip pagrindinė mano profesija, aš esu šokėjas. Aš baletą šokau 6 metus. Suprantat, aš dabar nebešoku tikrai, ne, matosi. Iš manęs, kad, nu, aš pensijai išeina, 35 metų baletą, nu, aš pensijai. Ne, ne, ir paskui aš tik pradėjau vaidinti. Aš tik pradėjau vaidinti pas Igną Jonyną. Tada Koršas, Oskaras paėmė ir viskas. O kad kažkokių tenai ambicijų, kažkokių, aš niekada neturėjau. Kažkokių gauti ten būti, vaidmenų, Hamletų. Niekada gyvenime aš nieko neturėjau. Ir kaip atsitiko? Atsitiko taip, kad dėl ko, žiūrėkit, mes 15 metų su Oskaru Koršunovu važinėjom po pasaulį. Važinėjom, gal aš su Rasa Samuolyte kažkada šneku. Nu, nežinau, apie 100 gal garsiausių pasaulio festivalių suvaidinu. Gal daugiau, gal mažiau. Bet apie 3 metus pragyvenom viešbučiuose. Ir vaidinom visur. Nuo Prancūzijos, Kinijos, Australijos, New Yorko, iki kokios nori šalies, pasakyk, ten mes vaidinom. Europoje visoje, po 15 kartų. Ir garsiausiose scenose tiesiog tu vaidini. Aš neturėjau, žinai kaip, mano negalėjo būti toks tikslas ir sakyčiau, taip atsitiko, gyvenimas taip suvedė. Ir mes turėjom labai gražų laiką. Ir yra festivalis Avignonas, garsiausias teatro pasaulio. Festivalis Avignonas. Ir aš suvaidinau 5 kartus pagrindinį vaidmenį pagrindinėje scenoje, kur jau daugiau nėra niekur. Žinai kaip. Bet nu ir kas, aš galiu vaidinti ir Šilutė, ir... Šilutė važiuosi. Ir Radviliškė, ne? Mano mama iš Šilutės. Tikrai, ir Radviliškė man nesvarbu, Hebra. Mano nebuvo tikslas ten. Aš kartais, nu... Gal ir gerai ten žmonės, nu, jie nori užkariauti pasaulį. Aš matyt, visą laiką buvau prieš karą. Ir aš niekada nenoriu užkariauti nieko. Žinai kaip. Yra kiti gražiai, kad siekia žmonės, ypač man medicino, jeigu siekia, mokslininkai siekia. Atrasiu, žinai kaip, nu, atrasiu rūpus miltai ten, nu, tikrai, kad nuo slinkimo plaukų, nu, tokį vaistą, kad, nu, ten, jeigu siekia. Bet teatre man ten siekti apdovanojimų, ypač kai tai yra taip... Tai ir taip subjektyvų viskas, kad nu, priklauso ten kažkokie apdovanojimai, ne kažkokių 5 žmonių, kurie tave gali mėgti, nemėgti. Ir tu gali patikėti, kad jeigu tau 5 žmonės komisija skyrė apdovanojimą, ir tu dabar ką, nu, paėmęs apdovanojimą, patikėsi, kad tu geras aktorius. Hebra, aš žymiai žinau daugiau už jūs visus apie save. Tikrai. Galiu garantuoti. Ir kartais žmonės galvoja, kad nu, ten, jie žino kažką. Ne, aš žinau. Ir aš žinau, koks aš esu aktorius, nesu aš geras aktorius, koks aš esu žmogus, tikrai geresnis žmogus negu aktorius, koks aš viską žinau, kai kur dar nežinau, a ne, nu, ne tai, kad nežinau. Jo, bet stengiuosi, bet jau dabar tokios jau metuose likti, gali būti po 5 metų, kai mes galim susitikti, ne, sakysiu, nu, žinok, aš nieko nežinojau, pasirodo, aš nieko nežinau, bet dabar man atrodo, kad tokiuose, šituose metų rėmuose aš žinau, kokiais potėpiais, kaip ką daryti. O to buvo taip, kad vat, kažkas padėjo labiau sužinoti, suprasti, ar kažkokie suvokimai atėjo apie tą tokį, kur jautiesi labiau. Nes vat, man atrodo, tiem žmonėm jiem nebūtinai reikia ten kovoti. Jie gal ir nesiekia kažkokių grandiozinių kažkokių rezultatų, bet jie patys tiesiog... Kažkaip nesijaučia kažką įgyvendinę, kažko savo neleidžiantis ir panašiai. Tu, kadangi labai drąsiai gyvenime, tiek ir prikeliavęs, tiek ir ant scenų visokių stovėjęs, kaip tau atrodo, ką galima padaryti savo, kad padėti, pažinti? Žinai, aš suprantu šitą klausimą, labai užduoda jau kokie 5 metai iš vis Lietuvoje mokyklose reikia važiuoti, motyvuoti visus, žinai, kaip... Na. Ta motyvacija, tai mane taip atsibodo su ta motyvacija, kad jie ragotėlio, kaip pamotyvuoti žmonės, kad jie darytų. Visų pirma, jeigu žmogus nenori, tai yra viskas, tu nieko nepadarysi. Reikia žiūrėti nuo tėvų, namie,
Jeigu tėvai buvo tokie, kur niekur niekada nevažiavom ir palapinėm nemegojom ir ežerė negaudėm žuvies, ar ne? Nes kur sakai, ai, tiek to, o, žinai kaip. Tai yra irgi, nes aš negaliu, atvažiavęs Giedrius ten 40 metų į mokyklą, žinai kaip, tiems vaikams viso šito dabar kažką pasakyti, kad viskas pasikeis gyvenime, nes jie gyvena su tokiais tėvais, ypač dar mano mokytojų priklauso. Jeigu mokytojų yra, būdavo, aš nežinau, ar dar tokių yra, bet tokio tarybos laikų tokių mokytojų, kurie sakydavo, iš tavęs nieko nebus. Žinai kaip, nu toks yra, nu, sakau, iš tavęs nieko nebus, tai ką daryti vaikui? Tai jeigu iš tavęs nieko nebus, tai tu ir sakai, nu tai aš tada ir nieko nedarysiu, jeigu iš manęs nieko nebus. Tai ir tėvai, bet čia yra viskas tenai prasideda ir visas šitas. Tu, aš galiu padėti žmogui, kuris ateitų ir sakytų, aš labai norėčiau. Nu va, tai yra, pavyzdžiui, aš labai noriu, bet aš nežinau, bijau kažką ten, nu vat man jau taip lyg degtų, kad aš spirgu, kaip noriu. Aš suprantu, bet... nes žmonės labai nu, nori iš karto gerai atrodyti. Jo, ar ne? Fainio. Iš karto nori. Iš karto rezultatas. Jo. Nu, tu nori, kad gerai gautųsi. Iš karto, nes tu bijai nu, nepataikyti, ar ne? Nu, tu nebijai kažką. Bet visas pasaulis yra tik ant klaidų, ar ne? Nu, mes tik tai ant klaidų gyvenam. Taigi niekas nesukūrė iš karto fotoaparato, kuris filmuoja, ar ne? Buvo kažkokia klaida. Šiaip iš klaidos daug atsitiko labai daug dalykų ir klaida yra pagrindinis dalykas, dėl ko mes ir gyvenam. Viskas yra mokslininkas, jisai padarė milijoną klaidų, kad daėtų iki teisingo rezultato. Nes nu galvoju, taip dar neišėjo, taip dar neišėjo. Klaida, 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 bet klaida visą laiką nuveda iki teisingo. Krepšinis ten visur meti, meti pro šalį, meti ir įmeti. Bet visi nori iš karto rezultato. Rezultato niekada nebus, Hebra, niekada nebus. Šiandien pats lūkesčių knygas. Nu tai, nu tiesiog nebus, Hebra. Nu, tu visi kažkaip, visi nori atrodyti gerai iš karto. Ypač, žinai kaip, visi bijo paklausti kažko. Visi labai bijo lietuviai paklausti. Sakai, kas turi klausimą? Ai, ne, aš durnai atrodysiu, kad ne, neklausiu. Visi šitą čia prie visų po, nu, po kokio nors susitikimo prieina. Gėdė, užėkit, aš turiu tų klausimų. Jūs kodėl jūs bijot, kas, ką jums padarys? Mes bijom tokių dalykų, žinai, kažkaip, bet labai keista. Bet žmogui reikia bandyti tiesiog eiti paprastų dalykų, nu, kur gal, jeigu tau baisu, kol kažkas nemato. Bet visi mes pradėjom nuo klaidų. Žinai, kaip, kai tu repetuoji, man, nu, aš 25 metai teatre, ar ne? Kiek klaidų buvo? Kas tau didžiausias klaidas? Bet tai klaida yra, mes repetuojam. Mesgi, jeigu mes nerepetuotume, mesgi eitume premjerą kitą dieną. Būtų fantastika, Kiebra. Kas, niekas nenori... Repeticija yra klaidų darimo. Tai aišku, nes tu, nu, taip darai. Režisierius sako, ne, ne, nu, baigtų, ne, nu, dar kartą, ne, nu, ne, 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 ne. Iš tūkstančio ne, išeina taip. Bet tada tie ne, tai irgi netampa ne. Jie tampa to taip dalis. To didelio taip, maža dalis. Ir tai nėra, suprasti, kad tai yra ne, nu, žinai, ne klaida, tai yra dalis, taip. Ir visiems žmonėms, nu ką, pasakyti tiesiog, va, tai yra ir viskas, pabandyti reikia. Hebra, jeigu jūs matot, kad nepakelsite visiškai ten to akmens, pabandykit. Apriekit, žinai, niekas nemato, bet nu biškį va taip. Bet būsit pabandę, o ką tu žinai? Ką tu žinai, kokiam mes sporto šakai nu, esam, žinai, sutverti, mesgi nežinau, ką mes esam. Tu, pavyzdžiui, pabandytum, bet dabar, nu, ten, nežinau, kerlingą kokią, ne, nu, nebandžius niekada. Jau esu profė, ne. Bet ir įsivaizduoji, tau va taip, va. Ir sako, jo, sako, nes pas tave jūsų rankos, grinai tokio ilgumo, kaip tas šepetys, kaip tas šepetys, sako, ir jūs tiesiog ištiesit beveik siekit, nu, sako, viskas, sako, jūs, nu, tiesiog sutverta. Ir tu, wow. Čia kaip, žinai, kaip žmonės, vienas aš atsimenu, ar be kojų paralimpinėse jis laimėjo ten kažkį futbolo čempionatą, o paralimpinėse auksą laimėjo. Jis buvo lenktynininkas, niekad nieko nelaimėdavo. Avarija buvo, kojas jam nupjovė ir jisai su tą medaliu ir taurę, kas laimėjo, sako, wow. Na, aišku, ne visiems reikia nusipjauti kojas, kad ir pamandyti, kaip ne visiems reikia tokių. Bet žmogus tokia, nu, vis tiek labai laiminga, žinai, nu, tiesiog. O mes čia tokie, jau, mes išpindėję esam, iš galiu pasakyti, ir viskas. Nes tu visi nori, žinai, gulėti lovoj, ir kai sako... Ir rezultatus. Ne, kad aplankytų sėkmė. Nu, nes nu, nori, kad duris paskambintų, sako, sveiki, sėkmė. Mes ir pasilankėm. Jūs laukėt? Taip, o, sėkmė. Sėkmė yra irgi, kaip visakau, kaip tas taip yra iš dulinė,
Sėkmė yra, tu dirbi, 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 dirbi ir sėkmė. Nu ir viskas. Labai paprasta formulė. Nėra, kad tenai nedirbi ir sėkmė. Dar tokio nemačiau. O tu kada nors įsijautęs, pavyzdžiui, vidinį nesaugumą, ten dėl finansų, dėl projektų, kad čia yra ateis ar neteis, nes tau, nu jau nuo jaunas būna tau, nu kaip sakyt, tave pastebėjo ir tu variai. Bet ar buvo tokių momentų, kada reikėjo dėti pastangas, ieškotis, ar kažkoks nesaugumas finansiškai, ten pats turi tikslus kažkokius ten šeimai, nežinau, vestuvės, namai, bet pinigų dar tiek nėra, kiek tau reikia. Taip, nerimas tas yra visada. Šiaip žmogaus nerimas yra nu, natūrali būsena šiaip, nu, nes mes nežinome, nu, kas bus rytoj, žinai, kaip, nu, gal kažkas susidegs čia, gal kažkas vis tiek žmogus nusaugos į smegenyse, bet mūsų tokia profesija yra, kad aš nedirbu nuo 8 iki 5 ir, žinai, kaip, nu, dirbčiau mokyklos sargu ir viskas, nu, ir galėčiau dirbti, jau žinau, kad 20 metų dirbsiu mokyklos sargu, gaunu tiek, gal biškį daugiau. Tada mano planai toks ramu, galėčiau ramai pasidaryti. Dabar yra irgi tokio nerimo, kad čia reikės projektai, tie bus. Bet tas nerimas jau nervina, kad tas nerimas yra jau 15 metų ir viskas yra, visko yra. Dabar biškį nerimas, kad yra per daug darbų. Jau nebesiemu nieko tiesiog, žinai kaip. Ne, nes nu jau yra daug ir planų yra visokių ir visko. Bet aš paskui, prieš kažkiek, nežinau, metų aš, aš eičiau dirbti, nu eičiau į padavėjus dirbti, eičiau į. O į ofisą? Į ofisą ne, aš nemokėčiau nieko ofisą daryti, bet dažyti namus eičiau, va, į Švediją važiuočiau dažyti namų, pavyzdžiui. Važiuočiau dažyti namų. Ir dažyčiau, man atrodo, ir aš ir gerai juos nudažyčiau. Nes aš esu dažęs namų Švedijoje. Aš esu renginėjęs vidų, gipso kartonus ten špaklevęs. Čia kai jaunesnis buvo jau? Jo, gal 23-25 metai aš jau buvau baigęs. Bet buvom ten kažkur važiavom, paskui metai kažkokie tu buvo, ar pusę metų pertrauką aš nuvažiavau vis tiek kažkur susidirbti pinigų. Okay. Ir tokiu, aš labai nebijau, aš galėčiau eiti ir nuomoti baidarės, nežinau, ką žinau. Nu, va. Nu, išsisuktų mane, kai jau taip. O jeigu tie, nuvažiuočiau pas mamą ir viskas, mama kepa blynus, jis sako, tik gulėk, čia niekur neik. Ir viskas, iš mamos pensijos gyvenčiau, tai 10 dieną atneša ir laukčiau. Bet va, kaip tu, pavyzdžiui, padėdavai savo nestresuoti ir dabar, kokiose situacijose? Ne, stresuoju dabar, per, kad jeigu daug darbo yra. Jeigu daug darbo, ne. Ir toks, persiplėši, kad, jo, kad nekokybiškai jo, gal. Jo, kad, ne, kad bus, kad aš nepajėgsiu, kad nu, nebus jėgų. Bet čia pas visus labai daug yra toksai, kad tiek, nes aš atsidūriau pernai ligoninį, nu persidirbau. Okay. Viskas išmušė saugiklius, tiesiog emocijas išmušė ir man viskas, aš nieko nebegaliu. Aš nemiegojau gal, nežinau, ne mėnesį, nu, bet mažiau negu, bet apie 3 savaitės nemiegojau iš vis. Naktį man zvimbė tik tai, aš atsikeliu visą savo, vaidinu spektaklį, nebeturiu ko duoti jau iš vidaus, tiesiog. Dėl to, pavyzdžiui, visi tie dalykai, pavyzdžiui, ten plaukiamai, žaidimai, visokie būreliai, tam, kad reikia prisikrauti visko, nes tu bendrausi su kitais žmonėmis, viso šito, skaityti knygas, klausyti muziką, ar ne, ateit pas tave, išgerti sulčių, pabendrauti, mes pasikrausim, nu tikrai, ir tada aš galėsiu duoti kažką. O kai tu nebeturi ką duoti, yra siaubingas momentas. Žmonės laukia ir tu turi atsakomybę. Jiegi panaudojo savo laiką, 2 valandas ir už tai dar sumokėjo. Ir tokio, nu. Ir tu neturi, ir aš tada atsidūriau ligoninę, 2 paras išmiegojau, kibirą maistą suvalgiau ir viskas. Ir tai buvo smūgis tam, kad susidėlioti grafiką ir nusimti pusę jau darbų. Sakai, ne. Jo, viskas. Ne, dabar dažnai, aš šiandien pasakiau 2 dalykam ne. Tiesiog. 2 dalykam ne pasakiau. Ir kiekvieną dieną pasakai ne. Sakai ne. Nes jau yra va taip sudėliota. Ir... O tau lengva pasakyti ne, kai, nu, pavyzdžiui, dabar tai taip. Faino. Jau dabar kai patyrė į tą perdegimą, ne? Taip. Jo, nes man jau dabar irgi žiūri, kad vieną dieną jau nemiegi kažkiek. Nes jau smegenys žino, kad bus, nu, kažkiek dar to darbo, žinai, bet jau. Bet tu nuramini, kad nebebus taip, nes nu kur tu, ten būdavo 17 spektaklių iš eilės ir tu po visą Lietuvą važinėjai ir tu atsikeli ryte, tu kažkur važiuoji vėl spektaklis, naktį grįžti vėl. Man reikia vienos išeiginės po 3 dienų ir tada jinai išgelbės. Nu žinai, toks, toks išeini ir vėl gali dirbti. Bet kai tau nėra ir tu žinai, kad ir tau nuo pirmos dienos, tu žinai, kad visas krūvis dabar tu, man smegenų yra nuo visų ten, nu žinai kaip. Čia yra psichologiški dalykai, bet su jais susitvarkai kažkiek. Kažkai gal nesusitvarkai, bet tai išmoksti. Nu, aš dabar žinau, kad ne. Ir kad tiesiog man reikia tik tiek. Ir aš nemokėdavau atsakyti, ne, nes, nu, gėdžiu, bet tai gal galima ten, nu, vis tiek daugiau dienų. Ne, negalima.
O to būna taip, kad, nu, tarkim, varai ten 3 dienas su žmonėm, teatras, dar kažką susitinki, būna tarp žmonių ir grįžti, ir kitą dieną toks, nu, čia aš pasakau pagal save, kaip medūza arba planktonas, nenori nieko daryti lovoje ar šiaip, vat, tiesiog, vat, net, nu, net sunku ten net valgyti pasigaminti. Išbūni tą tokį vos ne, ar tau nebūna tokio? Ne, būna, bet arba būna kartais atviršiai, kad tu turi atsikeli ryte, turi žiauriai daug energijos. Okay. Tada aš viską susitvarkyt, man viską važiuot, anksti ryte eiti. Nes būna, jeigu tau labai sunku ir toksai, nu, kur tau nu labai daug jaudinės visų šimtą, tai, tai ryte sunku atsikelti iš lovos, eiti ten kažką daryti, ar ne. Oi, toks jaudinės visą dieną. O jeigu nieko nereikia daryti, kartais aš būnu viskas, 7 ryto žmoną pakeliu, davai, traukinuką darau, skučiukučiukų judam, traukinys išlipam, sustojo, diena, diena. Ir tada toks man būna, bet būna kartais, kad tokia iš viso, kunkšti yra. Ir vis, bet tai reikia būtinai tokių dienų. Šiaip reikia tingėti labai daug, patingėti, nu nelabai super daug, bet, nu, bet reikia tingėti, hebra, tikrai. Nes man atrodo, tu nelabai dar moka tingėti. Aš jums galiu pasakyti, kai tu grįžti iš kažkur nuo jūros, pavyzdžiui, pabūsti, nu, Vilniuje tai įtampa yra. Tikrai toks visi... Veiksmus. Įtampa. Ką čia reikės daryti? A, o, o, ta. O tą padaryti, tu buvai tenai, nebuvau, aš ten tą, tu matėjai tą. Tokio tikrai reikia biški, pum. Nieko nereikia rudinėti, čia nieko viską. Reikia patinginėti, nes tik tinginiaujant ir atsiranda kūryba. Kai tu visiškai dirbi, nieko naujo nesukursi. Bet kai atsiguli, ir duoji. O gerai būtų, ne, kaip. Tada ateina gražios mintis tokios, dar. Ne, nereikia būtinai patingėti savo laiko, savo skirti laiko pabimbinėti. Jums kažkodėl visi dirbam. Baisiausia yra dar žmonių, kurie 40 metų dirba, nieko neturi vis tiek. Jo. Bet kaip dirbai, aš nesuprantu. Bet, nu, žinai, tokia sistema yra, ar kas. Bet gal jie ir turi, žinai, kaip, nu, kas ką. Kas ką turi, kas ką vertina, kas turi, kas kam nu, svarbu, gal kam keliauti, gal eiti į kavinės. Jo, bet labai, nu, tas įsienis, kaip, pavyzdžiui, jeigu vienas žmogus ten, žinau, tokių žmonių, kurie ten 15 metų eina į tą pačią kavinę ir geria vakarėlį, žinai. Ir jiems ten yra visas pasaulis. Ten, ir ten šnekose tai didesnis pasaulis, negu mes matėm. Jie labiau viską matė. Čia taip kaip bename, žinai, kaip. Jie visą dieną gali šnekėti. Jie sėdi ir šneka. Apie ką jie šneka? Mes nematai po darbų pavargę, nenorim. O jie šneka apie problemas. Geriausiai stoteliai stoviu, laukiu šito autobuso. Ir irgi du benamiai tokie viškiškėlį šneka. Sako, eina šit, sako. Tokie kamščiai dabar tą rugsėjį. Aš nepravažiuosi, neįmanoma pravažiuoti. Nu ką, nu darykit ką nors čia visi. Aš buvau, ar jie važiuoja, numatinu, ar kur jie skuba. Ir ne, nu jiems neįmanoma pravažiuoti dabar. Ir kam, geriausiai tai man buvo vienas. Aš nežu, du maišus tokių, tų plastikinių butelių. Tokie visi nuo vandens į taromatą. Tokių didelius nešu. Ir taip išu ir toks įsėdi. Jie mingvėjus tokie šiaudinės kryvelį. Ir taip atsiskui man sako, kiek tu gali gert, sako, kiek tu geri, oho, nu tai geri. Tai pasijaučiau tikrai daug gerinti. Bet daviau jam 10 € už viską sekmadienį, tai tiek šoko man šokiu. Tokį gražą. Aš turėjau tokią benamių hebrą, tokią vieną, prie ŠMC. Eidavau seniau, Rūdininkų gatvį gyvendavau, eidavau. Ir jiems duodavau dar litai būdavo, ten sekmadienis duodavau litų, kokie 20 duodavau. Laimingi jie visi būdavo visą laiką, aš ten ir per kūčias jiems nupirkdavau, ten maišus maisto, visko. Nu, jie labai faini, jie tokie neišgirdė, jie tik vakare atsidarydavo buteliuką, ten tokie visi jie tokie. Ir aš atsimenu, išvažiavau mėnesį kažkur, grįžtų, jie sako, ei, Gedriu, tu esi nebuvo visą mėnesį, tu skolingas 800 litų esi. Čia sakau, bet pažiūrėjau į teatrą, nes ten teatras OKT Ašmenos ir jie visi sako, ateina. Ir visi sustojo, gal 8. Ir sako, su gimtadieniu tave. Mane pasveikino ir man padovanojo iš vėlos laumžirgį padarė. Fine. Ir tokį keramikinį katiną rado konteinerį. Tai va, gavau dovanų. Vada, jis mašinės kolas, bet vis tiek vertinu. Nu jo vertina jį labai. Labai. Labai faina hebra buvo, tikrai. O
Tau būna kartais toks, nu, sviruojantis pasitikėjimas. Nu, pavyzdžiui, tai. Vieną dieną ten nepasitikiu, kitą dieną kaip ir jau, čia geriausiai aš pavarysiu šitą. Būna, ne? Net veidrodį keičiasi veidas. Kaip? Nu, kai tu nepasitikė savim, jisai toks matau, kad ir nu, ta žmogus nelabai pasitikė nu, savim. O jeigu, pavyzdžiui, net, nu, tikrai pasitikė kažkokį tungtant, tas aš matau veidę net aš gražesnis. O tu pastebi, kada vat, vyksta tas skirtumas, kada vat, ir kaip tu savo padedi iš vis labiau pasitikėti? Nu, jo, čia taip, žinai, nėra taip, kad, taip, o, šiandien pasitikėsiu savim. Kai kažką gerai padarai ir kažkas tai pasako gerai, žinai kaip, nu. Iš tikrųjų, tas pagyrimas, ne, kartais, nu, tikrai labai pasitikėjimo duoda. Jisai tokia, nu, bet tai mes tarybų laikai saugom, tai ten mokykla kita buvo. Mm-hmm. Jie galvoja, kad pasitikėjimą duos, kai tave gniuždys, mm-hmm. žinai kaip. Bet pagyrimas, pavyzdžiui, jeigu sako, nu, pažiūrėtų suvaidinį spektaklį, aš atsimenu, labai atsimenu šitą momentą. Ir galvoju, rytoj dar spektaklis, bet šiandien, taip, žinai. Šiaip einau gatvė ir Oskaras ten, ne, su yra, ten, ten, nu, žinatelis ir taip. Ir Oskaras, ei, Giedriau, aš toks einu, ką, gerai suvaidinai šiandien. Puh, kitą dieną aš jau kitas teatrą ateinu. Ir tada būna blogai. Tas pasitikėjimas, žinai, kaip, jį reikia irgi labai susaiku nu, turėti, nes per didelis pasitikėjimas, nu, tai yra, žinot, kur atveda mm. į Napoleono skyrių. Napoleono skyrių yra tokių žmonių, kurie nuvėda tapo Napoleonas kažkaip. Yra žmonių tikrai, kurie parašo knygų per, nu, per pusmetį tris ir neša redaktoriams. Yra tokių knygų, nes jie pasitikė, kad jie yra geri rašytojai. Bet to nepasitikėjimo ane, irgi labai yra geras dalykas, nes tu tada atrandi daugiau. Abejonė ypač, ar ne? Pastangų netgi įdedi. Taip, pastangų daugiau, abejonė, ieškojimo daugiau. Žinai, kai tu suabejoji, ar čia taip, ar taip, tada tu bandai dar vieną atrasti kažkokį, nu, gal pabandykim dar taip. Gal taip, nes jeigu tu šitas, tik tai šitas. Yra tokių žmonių, kurie. Pavyzdžiui, man seniau draugai sakydavo, kad aš iš vis neturiu savo nuomonės. Žinai, toks. Bet aš ir neturėdavo, pavyzdžiui. Nu, toksai, kur, kai manęs klausė ten, ar nafta ten dėl to brangsta, nes arabai ten susitaržė, sako, aš nežinau šitų dalykų. Tai ką tu nežinai, žinai kaip, nu, nes kiti labai apie daug viską žino ir turi savo nuomonę. Bet jeigu aš nežinau, aš neturiu, nu, aš neturiu savo nuomonės, tiesiog, aš negaliu, sakau, pasakyti. Ar čia bus gerai ar negerai, žinai kaip, reikia pabandyti. Ir tada aš galėsiu pasakyti. Bet paskui supratau, kad tas yra gerai, kad aš neturiu tos tokios, nes kiti savo to, sakau, ne, ne, senė, čia reikia taip daryti. Aš sakau, tikrai, tai galim tai pabandyti. Bet čia gal ir yra toksai lankstumas, ne kategoriškumas, kad nu, tu duodi daugiau vietos būti viskam, visokiam. Tai va ta abejonė ir yra, man atrodo, kūryboj labai jinai svarbi. Nes jeigu tu dabar pasakysi, ne, žinau, taip reikia ir taip, ne, nu ir tu taip padarėjai, nu ir viskas, nu ir taip. Bet ką tu žinai, galėjo būti dar geriau, žinai kaip, nu, tiesiog abejonė labai atveria visą šitą. Sakau, pasitikėjimas turi būti jisai... Man kartais trūksta pasitikėjimo, kad aš pradėčiau kažką. Naujo. Taip. Kokį naują jo, projektą, jo, kažkokį, veiklą. Jo. Tu galvoji, sako, labai gerai idėja. Yra dabar kažkas? Ne, dabar kažkas... ne. Dabar, nu jo, ten bus vienas, bet... Nu, aš atsimenu ten... Kažkada, vis, žinai, jokaudavai, atsimenu. Atsimenu, skaičiau poeziją lietuviškų dainų. Nu, paėmėjau lietuviškų dainų tekstus. Pop visiškai, bet skaitėm kaip poeziją. Nu, ten, pavyzdžiui, selo, ten mano mintis bėga tolyn, informacija, norintiems vykti, žvakį, labai gražas pionino, labai gražas, nu, tokį darėm visų šitų popdainų poeziją. Ir aš taip darydavau namie. Man sako, tai tu daryk tamstui. Oi, ne, aš nenoriu, žinai, nepradėsiu čia visą šitą. Davai tik pradėk, susėdom, pradėjau ir tada visas gavosi, žinai, kaip. Bet vat, aš turiu galėti tai įsidėjų, bet to pasitikėjimo, kad ai, gal nereik, gal čia jau niekam neįdomu. Bet reikia pradėti. O kai pradedi, tada užsikabini labai. Žinai kaip. Bet ir visur, man atrodo, kaip ir sportą eiti, ar ne, nu būna toksai. Ai, gal kas čia dabar toks, nueini, O nebūna, kad vidury vėl toks. Gali būti, tai aišku. Bet... Nežinai, būna pradedu ir metu, kažkuriuo metu nesunku pasidaro. Bet tai yra natūralu, žinai kaip. Čia yra natūralus procesas, natūralus gyvenimas. Ir čia nereiškia, kad režisierius ar aktorius yra blogas, kad jeigu jisai vidury sustoja ir nežino kažko. Man tas nežinojimas labai patinka, žinai kaip, man labai patinka nuoširdumas, kad nevaidinti viską žinau. Monstrų. Žinai, kad mes esam robotai ir monstrai tokie, kur, nu, kur mes negalim pasirodyti silpni.
žinokia, hebra, gražiausias vyras stipriausias yra, atsiklaupęs. Nu, taigi, nu, visi žino, kad kai vyras atsiklaupė, ir kai jisai nusprendžia, tai yra pats stipriausias žingsnis. Kaip aš visą laiką sakau, pakviesti merginą į šokius, šokiuose pakviesti šokti, tai buvo pats mano stipriausias ir drąsiausias žingsnis gyvenime. Aš turėjau ruoštis tam 3 dienas, hebra iš paskos turėjo 4 eiti, davai, nu ką, tu eik, kaip. Ir tu ateini ir sakai, galima. Ir jis sako, ne. Ir viskas. Ir tu eini atgal. Tai mano didžiausias žingsnis. Aš į Marsą nuskryščiau lengviau, negu dabar pakartočiau tą, ko kviesti šokti. Į Marsą sėdi ir viskas tave paruošė ir nuskridai. O kai tau patinka kažkas, tai žinai. Bet sakau, jeigu tu, sakau, nedarykime iš savęs kažkokių, tai tokių tikrai, kaip sakai, sąžinių, ten visų šitų. Labai žmonės nemėgsta sakyti, kad aš nežinau. Labai geras žodis yra nežinau, nes tada tu sužinosi. Nes jeigu tu pamiluosi, kad, nu, aš esu labai daug melavęs ir man atrodo, visi čia sėdintys yra, kad kai atsisako, tu žinai tą, ten tas, aš, jo, jo, žinau. Nei tu žinai, nei ką, nu, žinai kaip. Nu, tikrai, esi mačius tą filmą. Jo, esu matęs, žinai. Nu, aš kartais sakydau, kad nepasakotų, nes nieko negaliu pakęsti, kai pasakoja kitas filmą. Nes tu nematėjai, neįdomu. Arba kaip sapnus pasakoja, irgi negaliu pakęsti. Ne, nu, tokia nesąmonė, kad jisai sapnau, ten krent, o ten toksai, kam tu man pasakoja. Bet va, tas nežinau, tai yra, jeigu žmogus pripažįsta, kad nežinau, tai reiškia, jisai sužinos. Bet jeigu tu žinai, sakai, kad aš viską žinau, tai reiškia, tu nieko ir nesužinosi. Ir tikrai tas sustoti, pavyzdžiui, režisieriui ir aktoriui, kad sakyti. Nu, man dabar neina vaidinti, nu, man sunku, aš nemoku, dabar negaliu gerai padaryti, nepykit. Ir kokia reakcija būna? Ne, nu, baig, ką tu čia davai, davai, kad čia nesišnė. Ir tu skaitai, nu, pavyzdžiui, man patiko labai Sutkus fotografas. Nu, garsiausias Lietuvos fotografas Sutkus. Ir jisai sako, aš nebefotografavau dėl to, kad aš supratau, kad nebėra to viduje žmogaus, kuris gali fotografuoti. Nes jisgi galėjo, nu, iki dabar fotografuoti viską, žinai, kaip daryti. Sakau, nebemokėjau, nu, viskas, nebegaliu fotografuoti ir tada, nu. Ir tu tai gali pasakyti, žinai, kaip. Bet kitiem, Jonas, ką tu čia visą šitą? Bet čia aš dabar jau pasakau, pavyzdžiui, sakau, ne, aš, nu, šito nebegaliu daryti, sakau, nebeišeinam. Ten, sakau, tiesiog kažkau, nepasiduodu kažkaip tam. Sakau, nu, ką padarysi? Reikia neprisirišti neprie nieko irgi, žinai, kaip. To buvo, kad kažkas atsibuodo vat, veikti, daryti, man. Nu, kad nu, atsibuodo, arba, vat, kaip sakai, nebegaliu daryti ir būna, kai atsisakėjai. Jo, bet kai daug padarai, nu, žinai, kaip, nu, jeigu trečia diena yra kotletai, tai tu sakai, man atsibuodo kotletai, nu, tiesiog. Ir, bet čia aš apie rimtesnis, va, tokius karjerinius, kur jau, nu, jau čia keičiu, va, pavyzdžiui, su šokiais. Baleto. Ar tu vis dar turi dabar, nu, tau aktoriniam teatre tai susiję veikti? Ne, tai, žinai, bet kad taip. Ne, šoko aišku senai, nes aš ten traumą buvau gavęs ir šiaip. Aš ten šokau baletą, mokinausi šokti baletą, bet buvo baleto artistai, žinai, kaip ir. Jo, bet būdavo, kad ta profesija tu, bet aš sakau, kai yra daug, žinai, kaip, nu, kai yra per daug spektaklių, nu, tai ir tau, nu, yra per daug, nu, ir visiems tai yra, nu, kai jau hebra vaidina 4 spektaklį, visi matai, kas, nu, šiandien dar vieną, žinai, kai nėra, kad visi, o, vėl, jau 4, dar 5 duokit, nu, nėra, mesgi žmonės esame, nu, tiesiog žmonės ir visi nieks, visi kartais ateina į spektaklį, tu nenori to spektaklio vaidinti į argutėlių. Negalvokit, kad visi tai, o, dabar aš vėl vaidinsiu spektaklį, nenori, aš pavargęs, ten, žinai, kaip nusikalęs. Bet tu išeini ir tu neleidi savo, nu, kad, ai, čia taip pavaidinsiu, nesu daręs. Kažkada esu sakęs, nu, ai, gal biškiai čia mažiau vaidinsiu, nu, neišeinu, nu, viskas, nu, žinai. Nu, kaip dainuoti, nu, būtų ten, ai, dainuosiu ten 50%. Ne, ai, I will always love you, ten, nu, toks, nu, neišeis ir viskas. Bet, sakau, būna tokių, kad tu pavargsti labai, tu nori ten, nu, ką žinau. Bet tai, kad tai yra tavo darbas, tu supranti ir viskas. Mm. Bet žinai, čia nuo tavęs priklauso. Kiek nori, tiek dirb, kiek nenori, tiek nedirb. Sakai, žinai, čia tavo darbas, tu supranti, bet yra žmonių, kurie tiesiog va, dirba darbą ir jiems tas darbas yra ok, bet neturi tokio pasimėgojimo. Ką aš girdžiu iš tavęs, kad net ir kinas, kuris ar ten renginių vedimas, kas nėra tavo čia labiausiai, jos vis tiek jo, bet vis tiek. Eik, mes čia dabar filmavom ten 2 dienas su Monika, Liūsiu, hebra, žengiam, viskas paina hebra, žinai kaip. Taip. Eik, telki.
filmavo, aš tiek žvengiau visą dieną, man fainai leidau hebrą. Monika atsinešė šulį, mes tiek su Monika prisižvengėm, kad nėra gutėlių. Tai žinai. Tai atperka visokie žmonės. Tik ir... žmonės atperka, hebrą, tik žmonės. Pats pagrindinis, aš visur visada, pats pagrindinis dalykas, jeigu aš einu, tai tik dėl žmonių. Monika irgi klausė, o tai filmuosim, o tai kas bus? Tai Giedrius bus, sako, Toma Vaškevičiūtė, a, nu tai viskas gerai. Tai ir viskas, nes jeigu gera hebra, mes galim daug padaryti, jeigu, žinai, bet kai tu sakai, taip, tas darbas, ir aš visą laiką jaunimui sakau, ypač, kad sakau, būkit geri, nestokite ten, kur nenorite stoti, po 18 metų, nes po 18 metų visi hebra, nu, ai, tik to, arba į Vilnių, žinai, ir į 5 vietas paduodė. Bet to paskui reikės dirbti nemėgiamą darbą. Nu, visą gyvenimą, ar ne? Tai tu važiuok, dirb padavėjais, išvažiuok, grįžk, pažiūrėk, gal tu esi iš vis delfino maitintojas, ką žinau, nu, žinai kaip. Gal... Dabar nuo jų yra specialybių. Ko tik nori dabar. Nėra. Ir tu atrasi savo hebrą, savo draugus, vis... gal tu sėdėjai klasėje tokioj, kur tu buvai kažkaip su tavi nelabai kas bendravo, ne? Bet ne dėl to, kad tu buvai kažkas, ne, nebuvo bendraminčių. Gal ten buvo kažkokia hebrytė, kuri grojo roką, o tau gal šiaip norėjo arfą groti, žinai kaip, ir visi, ką tu čia dabar, žinai kaip. Ja. Bet tu susirasi arfistus ir tu važinėsi su arfistų arfų ten pasaulyje, žinai kaip. Ir tiesiog tu turi dar paieškoti 18 metų, bambukas dar aš atsimenu 18 metų, žinai kaip. Ja, ja, ilgi plaukai, čia, aš pasižiūrėjau, toks sėkingas. 25 stok, pavažinėk po pasaulį, pamatyk, tavo pasaulėžiūrą pasidarys, žinai kaip. Gulėk pležė, šok. Gyvenk toj planetoj. Dar pagyvenk toj planetoj po 18, nes ten yra kita planeta. Kieno yra toks labai geras klipas. Lana Del Rey yra tokia dainininkė. Mhm. Ir ten yra tokia, kur visi jaunimas maudos ir tokios kitos planetos. Nes jaunystė 18 metų, ten yra kita planeta. Ten švęsti reikia. Ten reikia švęsti, hebra. Ten reikia gyventi senamestį, kad tu griūtum ir... Ir reikia maudytis, naktį važiuoti, durniuoti, tau penkiesi gyventi, tau užtenka pinigų tiek, kiek tu neturi. Žinai kaip, tai ten yra toks, aš atsimenu, 17 metų žaizda gyja, hebra. Tu įsipjauni ir tu matai, kaip jinai gyja ant akių, tai susitraukia ir tau vėl gerai. Tau lūžta koja, tu vis tiek šoki, tu ten yra, nu... Geri ir nieko nėra kitą dieną. Ne, tai tu naktį pizzą suvalgai. Tu ryte atsikelsi, kokie refliuksai ten, nebus nieko. Ten suvirškinta viskas, vada, ne, cum. Skrandžio sultis ten yra, nu, kaip nežinau, kaip kas ten. Dantis. O bučiuojasi kaip, tu tai bučiuojasi kaip, nu, tu laužytų, su liežuviu pagalius laužytų, metalą lankstytum, kai tu bučiuojasi, va tai būdavo. Tokiais, taip meilė būdavo, šokdavai, kad ten... O kai įsimylėdavai, o jergutėlio. Tai va, šitą reikia, ta planeta yra, nu, viena gražiausia. Paskui yra kita planeta, ten yra kitų gražių dalykų, kur gali savo daugiau kažką leisti, ne penkiesi jau gyventi vienam kambarį. Žinai, tiesiog, jau kažką toks, visai tose planetose visai kiti supratimai. Aš toj planetoj, kai gyvenau to jaunystės, tai aš labai daug gerdavau ir aš visą laiką galvojau, kaip žmonės gali ateiti vyrai ir bernai atsigerti arbatos į kavinę. Nu, kavinė reikia gerti alkoholį. Sulčiu. Jo, arba... Atei, nusulčiu. Nusulčiu, nu tikrai, sakau, pasulčiu duokit. Ne, tai geri 5 salaus. Arba... O dabar? O dabar tai ne, arbatos žalios. Jo, iš to, iš arbatinukų. Sakau, nu varom arbatos atsigersim. Varom. Ir kaip aš žinau, namuose pas kažką tai būdo baras, aš galvojau, kaip pas tave gali būti namie baras? Neįmanoma, taigi išgertume viską. Žinai kaip, nu, dabar turiu namie barą, viskas paprastai ten, žinai kaip. Yra kita planeta, bus paskui kita planeta. Tai ką jau 50, paskui jau senatvės planeta. Mes daug planetų aplankom. O kokie vat šitoj planetoje samoj tavo didžiausi kažkokie suvokimai apie, nežinau, apie save, apie gyvenimą, ne, nu... Tiesiog koks paskutinis, gal naujausias mokymas, atradimas. Tai vat gal iš tos knygos, žinai, kažkaip, kad sakau, kad galim pasidaryti rojų čia visą šitą. Žinai, kaip, mano šitos planetos dabar yra, kad nieko nereikia sureikšminti iš tikrųjų. Nu, nereikia sureikšminti, kad tas yra kažkas, tas ne tas, ten viskas yra visiems svarbu ir nesvarbu. Tai gali būti, gali nebūti, bet tiesiog leiskime labai gerai laiką šitam. Nu, šitam vienam gyvenime.
Būkit gerai visų, praleiskit gerai laiką. Jeigu norit kažką daryti, nusipirkit, nusipirkit. Jeigu kažkur norit naiti, naikit. Jeigu nenorit, neikit. Jeigu nepatinka, išjunkit. Žinai kaip. Ir aišku, labai sunku ten būna, žinai kaip. Man labai keista žmonių sutikti, kurie sako, ai, aš nebendrauju ten jau 10 metų ten su mama ar dar su kažko, žinai. Aš vis laik sakau, jūs turite labai daug laiko čia, kad čia taip nebendrauti. Sakau, kas čia dabar, tai jūs kiek, 800 metų gyventi, kad čia gali taip nebendrauti, ar kas čia yra? Nu jo, bet tai žinai, tai gal atsiprašo manęs. Nu, tai, žinai kaip, nu aš tokių dalykų nesuprantu, žinai kaip. Aš neturiu tam laiko. Progų gal kažkam tai daryti turėčiau, ar ne? Bet kam? Bet matai, atleisti yra, nu, dar kažką yra labai sunkus dalykas. Aš sakau, į menulį nuskristi, tavo, nuskristum rytoj ir, ane, ir praskristum. O atleisti yra... Arba vien kažko supykęs taip, kad, nu, vat, su... Esu vis jo supykęs labai, bet atleidau labai. Ir kai atleidau, taip gaila pasidarė, kažkaip nebėra ką pykti. Tu, žinai, tada aš nebejaučiau jausmą kažkokio tam žmogui ir pamiršau tą žmogų. Nes ant to žmogaus labai pikau ir visą laiką galvodavo apie jį. Ir apie jį pagalvoji. Bet kai tu atleidai, ne, ir nebepagalvoji apie jį. Ir vėl užmiršau aš jį. Taip. Bet. Jo, bet sakau, leisti reikia laiką, nes reikia pakilti virš viso šito žemės, virš viso šito pasaulio ir suprant, pasižiūrėti į mus, kad bėgioja, visi kažką daro, kažką nedaro, verikia, reikia, ten visą šitą, eikit. Ne, eikit. Žinai, ko paprasčiau, man taip patinka. Ko dabar taip paprasčiau? Įsėdi va į trūliką ir važiuoji. Įsėdi, žiūri, žmonės pavargė eina kažkaip. Tu taip gerai gyveni. Eina moteris su tom tašėm namo. Nežinia, kas laukia ten namie. Reikia suprasti, kad mes labai gerai gyvenam, iš tikro. Žinai kaip, nu tikrai, kaip pagalvoji. O dar su tokiom sultinti. Čia dar kaip tik pasakoji, tu su Karleriu podcast'e, kur žiūrėjau, sakai, kaip būtų gerai, kad valgai picos, geri alkoholį ir tavo energija. Tai kyla. Tai nu jo, aš niekada gyveni. Nesupratau to. Aš nesupratau to niekada, kodėl tas neskanus visas šitas yra sveika, o tas, kur viskas skanus nesveika, kodėl negalėjo atvirkščiai padaryti. Kodėl taip susiklosti pasaulį, a ne? Kad, nu, pavyzdžiui, alkoholis, nu, būtų tiesiog... Tu, sveika. Nu, taip, nu, toks, ne tai, kad sveikas, bet, žinai, kaip tu, nu, sprendi namų darbus matematiką ir tau nesiseka. Ir tu išgeli, o, ir tu sprendi matematiką. Bet tau nėra, nu, aš nežinau, kaip tu, bet aš dabar pradėjau sveikiau tiesiog maitintis dėl to, kad jau man, nu, reikėjo biškį dėl tų, va, repliusų, ten alergijas stiprias turėjau. Ir aš... Pradėjau mėgti sveikoliškus dalykus, aš pradėjau mėliau nuėjus į kavinę, vat, gert sultis, vat, Livinas, kuris remia mūsų. Tai, tai. Aš ten turiu prekių, kurios man labai patinka, kur gyvenime nebūčiau atradus, ten tokių mėlių dripsniai ant salotų, kur, nu, randi pakaitavus. Net aišku, randi. Ne, ten irgi viskas labai skanu. Mano žmona ypač, va, pažinai, nei valgo, nei gliutenų, ten nieko. Aš, va, tas pats. Visų šitų, jo, nu, netoleruoja, ten tiesiog viskas yra alergijos. Bet ten senatvės. Bet žiauri, buvo alergijos, ten, vait, kokia čia senatvė. Dar, čia. Dar ką tik iš tos planetos ten. Bet ir tokiu, žinai, žmona netoleruoja viso šito, bet jinai tikrai geriau jaučiasi viso šito. Ir, pavyzdžiui, dabar jau kiti priprato, ir jeigu netyčia užvalgo kažko, taip skauda į galvą, ten pučia pilvus, pavyzdžiui. Tai man tas pats. Viskas tame. Jo, man irgi labai patinka tie dalykai. Bet žinai kas, man patinka, kad tie sveiki dalykai yra geri dalykai. Yra kokybiški dalykai. Tai. Dėl to yra skanus. Nėra taip, žinai kaip. Nes tie, kur nesveiki, ten tai visi jie tokie nėra kokybiški dalykai. Žinai kaip, nu, ten sviesto ir riebalų mišinys vietoj sūrio, žinai kur. Bet, pavyzdžiui, nu va, sultis, nu jis geras, jis yra kokybiškas. Tai yra brangu, iš tikrųjų sveikai, ne? Taip, brangu. Taip, bet todėl, kad yra gera kokybė. O kai gera kokybė, tau yra viskas skanu. Gera, nu, gera tekstūra, žinai, kaip visok šito. O ko tu sakė, kokie dripsnių sunkaus įdėjai? Mėlių dripsniai tokie, kaip sūrio skonio, kai aš laktozės nelabai galiu valgyti, tai jie turi sūrio skonio. Mėlių dripsniai, nu gerai. Jie ir labai gerai yra. Ne, bet aš kai pradedu sveikai maitintis, aš tai pradedu kitą dieną nesveikai maitintis. Toks, nu viskas, žinai kur, fuh, dabar taip, čia bus tas, salutytė, čia kiaušinuko kažką, tuk, tuk, tuk.
Ir paskui, kai neužneša, ten viską prisivalgyti ir viskas. Nekaip. Aš labai mėgstu picą, patikėk sūrio. Aš negaliu nei glitimo, nei sūrio, bet aš vis tiek kartais čia dėj pasidarau picytės su daug sūrio. Mes kažkokias darėm picas be gliteno ir dar su kažkokiu sūriu. Nelabai. Nelabai, ne? Nu, jie, ne, žinai, nereikia kartoti, reikia kitus dalykus iš tų daryti, kitus dalykus, o ne kartoti, žinai, kaip, kodėl reikia dešrelės daryti iš nemėsos. Nu, tai ne dešrelės daryti, nu, tai nu, darai šokoladas, ne iš šokolado. Žinai, kaip, nu, tokia irgi toks nekeisti, nu. Nes vis tiek tu nori tą patį pavadinimą gauti iš kitko, ar ne? Nu, tai nebūtina. Man faina kūrybingi žmonės, žinai, kaip, kai sukuria, pavyzdžiui, man labai patiko vienos grupės. Jie labai norėjo padaryti nemokamą koncertą, bet jiems reikėjo pinigų. Aš neprisimenu, ar 30 tūkstančių dolerių Amerikoje. Tokia faina labai grupė. Tai jie išleido albumą, kuris yra visiškai tyla. Nu, nieko ten nėra, ne? Nu, 11 kūrinių. Ir jie visų tų gerbėjų prašė, kad per Spotify jie klausytų jį. Nakčiai užsidėtų. Tyla. Jo, nu ta tyla. Jie nakčiai užsidėda. Ir nu, nieks nieko negroja, nu naktį ir miegi. Bet jis eina... Peržiūrų. Taip. Ir tada jie surinko pinigus. Taip, ir jie tada surinko pinigus. Jie surinko pinigus ir padarė koncertą. Geras. Ir viskas. Bet kai sugalvo tokius kūrybiškus projektus, va iš kur gimsta? Ar tu ugdėjai savo gyvenimą kažkaip tai, ar tu jau... Vat... Ja, bet tu turi, žinai, kažkaip idėją, bet paskui, kad idėja vystytųs ir visų, tau reikia geros hebros. Reikia geros atmosferos, visi hebra, ir šnekėti apie tai, ir žvengti, ir kurti. Nu, kaip sakot, brainstormai, kaip vadinasi, ar ne? Tada viskas eis, žinai kaip, jeigu, nu, hebrai patinka tai ten, žinai, nes būna, tau žiauri, faina idėja, ir tu gal, wow, greitim kitam sakai savo, nu, nieko, nieko, ne. Jam tai, nu, nepasirodė, kad, nu, ten geras, žinai, o jisai sako, ten kažkai ir tau nepasirodo, bet jeigu tau tik idėja ir dar kažkam, tai jau yra didžiulė pergalė, tai yra, nu, antras etapas jau. Mhm. Nes jeigu jau dviesi su ta pačia idėja, jūs, nu, galima padaryti ne tai, kad 500% daugiau, bet jau 400%, žinai kaip. Nes visą laiką ir antras yra gerai, nes, žinai, kaip biškiai nepasiseks, tai ir abiem nepasiseks. Mm-hmm. Nes jeigu vienam nepasiseks, nu, tai tada, nu, toks, bet jeigu dviem, nu, tai čia, ta gal tavo kaltė kažkiek. Tai gal kaip ir išeina, kad iš žmonių daugiausiai to gyvenimą mokysi, nu, iš tai aišku. Stebėjimo tokio, aišku. Tai aišku, su žmonėm, nu, tai aišku. Mokytojai buvo, žinai, tokie, Dainius Kazlauskas, aktorius, Leonidas Donskis nuo vaikystės, tai Saulius Mykolaitis, amžinatilis. Darius Gumauskas. Mano kebra buvo, nu, tai ten su tokiais neprapulsi. Buvo kažkoks vat, patarimas ar kažkas, kur tavo atsirėžė gyvenime, taip kaip pamoka tokia stipriausia? Pats galvok. Pats galvok. Toks buvo geras. Padaryta, pasakyta. Pats galvok. Padaryta, pasakyta. Mano žmona įsivedė į telefoną. Jo, jo, jo. Nu, Giedrius Savickas pasakyta. Pats galvok, man žinai, kada buvo Romeo ir Džiuljeta. Kaip dabar atsimenu, 2003-ieji Romeo ir Džiuljeta repeticija pas Oskarą Koršunovą. Ir aš taip stoviu viršuje už scenografijos ir turiu tokią lėkščių krūvą. Ir aš jas turiu mesti, visi su taip sustoja ir mes metam lėkštes ir jos, nu taip, eina ir eina. Ir mes metam taip ratu. Mhm. Ir apačioje Mykolaitis stovi, turi išeiti sceną. Ir metam, o aš toks jaunas dažnai, toks bijantis viskas ten. Koršunovas sako, nu tai gerai, užteks, žiūrėkit, du ratus padarot, ane? Ir viskas. Ir tada baigėt, stop. Ir aš metu tas lėkštės. Ir aš sakau, nu Mykolaiti, nu iš kur aš sužinosiu, kada dėt du ratai apieina? Ką, kaip man sužinoti? Žinai, taip įsigandė, nes bus per daug, nes nueina lėkštės, o kokiu žinai? Mykolaiti. Oi, tu durniuk, durniuk, sako, žiūrėk, mes vieną lėkštę su tavim mėlinai nudažysim. Ir kai mėlina ateina, tai žino, kad ratas. O kai mėlina kartą, du ratai. Bet žodžiu, šiaip tai pats galvo. Gerai? Ir viskas. Ir aš labai atsimenu, sako, pats galvo. Kaip dabar atsimenu. Mykolaitėm žinatėm savo jergutėliu. Labai geras buvo žmogus. Mykolaitis. Nu, žinok, labai man faina su tavim kalbėti ir pabaigai toks gal geras užbaigimas, net sakyčiau, pats galvok. Nu jo, pats galvok. Kad tas kūrybiškumas. Viskas yra mumyse šiaip dažnai, nors ir pasitarti ir pakalbėti su žmonėm įkvėpimas. Tiesiog kitas, jeigu pritars, žinai kaip kartais labai reikia pritarimo. Tai. Tu galvoji ir sako,
eik tu šikį gerai, tai tu va, kaip ir tas pasitikėjimas viso šito. Dėl to reikia, ejei, žinai kaip, kokio kasininkės viso šito man taip patinka pas, kaip jis gražiai atrodo šiandien, žinai kaip, nu kaip faina. Nu, bet jūs greit dirbate, nu profesionaliai, kiek jūs čia metų dirbate, žinai kaip, bet jūs nu fantastiškai dirbate. Nu jo, aš gerai, žinai kaip žmogus tada gauna, jisai tokia faina, taigi nesunku yra. Komplimentą pasakytą, nepagirti. Ne, žinai kaip, gražiausiai dalykai yra nemokami. Nu tikrai, taigi yra nemokama pasakyti tau, gražiai atrodo, ne, dar kažkas. Ir kaip sakau, vieną gražų dalyką pastebėjau. Aš niekur nematęs tiek žmonių laimingų teatre, kine ar dar kažkur tai, kaip saulė leidžiasi prie jūros. Banalu, kičas, žinai kaip, saulė leidžiasi ir žiūri visos kopos, nu gal kokie 30 porų sėdi. Ir visi va tokie. Visi laimingi, laimingi. Nemokamai. Sprendė, taigi va, dėl tavęs, ane, saulė, kuri yra šviesmečiais, kuri yra milijonų kartų didesnė, dėl tavęs jinai rūpužė. Kad tu apsikabinęs būtum į tą saulę, į jūrą, leidžiasi, kad tu vakare ten devintą pajaustum va taip, kad įsivaizduoji, nemokamai, dėl tavęs. Nu tai ir tu kažkam padaryk tada ir viskas. Gerai, viso gero, ačiū. Tai imkit ir duokit visi, visiems nemokamai viską. Aišku. ir jo, mėgaukitės.